Čia nėra taip, kad ai tu padarysi kokią vieną dramą arba įkels tavo papą ir viskas, tu būsi influenceris iki grabo. Nu taip nebus. Ten realiai buvo moteris, kurias tiesiog norėjo pardavinėti ir man buvo pasakę, kad arba tu tenais pirmadienį tenais eisi viešbutį su to vyru, antradienį su to, arba aš pagėsinčiau tavo news. Bet man Instagramas, nu man nejokinga. Nu man absoliučiai nejokinga, absoliučiai nenaudinga, nes, nu tipo, kas iš to, kad aš žinosiu ant prikolo, kiek kainuoja rankinukas, tai šią mašiną. Visiškai, man tai nesuteiks jokios naudos. Kaip tu galvoji, ar normalus vyras pasižiūrėtų į tokią moterį kaip tu, kuri užsiima boksu? What? Ką reiškia normalus vyras? Tu tai jau tikrai nenormalus. Nu, taip. Buvo Utmos renginys. Taip, mačiau. Ir buvo moteris, bet čia ne šitą Utmo, o dar praeitą. Ir buvo moteris, kuri buvo su Maike ir ant Maikės drikstys ir Imkenzo. Ir buvo parašyta 2 gaidelį. Ir mes kino tiesiog įkėlė video, man atrodo, ar nuotrauką. Įkėlė ir nieko neprirašė, tiesiog įkėlė ir jinai po to ištrynė. Nu, tai aišku. Ir man to atsiuntė ir aš galvoju, oho, nu tipo labai drąsu. Nesąžininga, kai tu pats neturi aukštų rilsų peržiūrų, kai tu neturi sekėjų, mokyti kitus, kaip tai daryti. Sveiki visi, šiandien ir vėl susitikom laidoje Mintis be filtrų ir šios dienos pašnekovė yra Aurėja Dirmontaitė, žinoma kaip influencerė ir aš ją pavadinčiau marketingo specialistė. Tai labas Aurėja, prisistatyk pati. Reklamų gamintoja, tada socialinių tinklų administratorė, tada kas aš dar esu, dar mokymus vedu ir konkursus darau. Nu, realiai tiesiog dirbu Instagrame šiuo metu. Žinau, kad pardavėjai anketą Monikai Ra. Kurią? Sūnui. Taip. O tu keletą jau pardavėjai, nes aš galvojau tik vieną. Įmonė konvejeris. Taip, belenkiek. Kaip tai buvo pardavusi paskirų. Aš ją nusipirkau iš vieno žmogaus ir tada aš tiesiog perpardaviau Monikai. Realiai užsimečiau gal ten porą tik 100, nes čia Monika. Nu ir ką, kad Monika? Nu tai nes Monika. Jeigu būtų koks random žmogus, tada būtų štuka 2. O čia kadangi yra Monika ir yra gera anketa, žinau, kad man yra artimas žmogus, tai aš tikrai neimčiau labai daug pinigų. Ir plus man labai patiko pati idėja, kad tai bus sūnaus anketa, kuri bus tokia labai žaisminga, vaikiška ir tokia lengvo turinio. Ir šiaip, tas vaikas yra labai charizmatiškas ir jis pats labai noriai filmuojasi tiek vaikiškose reklamose, tiek reelsuose, tai va, tai mes susigalvojom su Monika. Jie filmuoja ten, pavyzdžiui, receptus ir panašiai kažką. Nes aš labai brangiai supirkau tą paskyrą, jinai kainavo tikrai ne 1,000, jinai kainavo daug dėl to, nes jos reelsai buvo išėję viral ten po 1 milijoną peržiūrų, daug. Ok, čia lietuvių kūrybos buvo? Čia buvo užsienietis, kuris kūrė lietuviškų mymų turinį. Ok. Taip. Tai ir yra tavo darbas, ne? Tu keli profilį ir paskui jį parduodi. Aš jo nekeliu, aš nieko nedarau. Pavyzdžiui, aplamai, ne? Tu gali padaryti taip, kad darai populiarų profilį ir paskui jį... Bet aš to nebedarau, dėl to, nes tada jau visi žino, kad aš jį parduosiu. Aš taip darau gal porą metų, bet dabar, tarkim, jeigu sakyčiau, kad čia nais yra mano spintos eilas, tai visi žinos, kad aš tą profilį parduosiu. Ta prasme, čia ir taip aišku. Arba laivą darysiu iš to anketą, tai faktas, kad aš ją parduosiu. Tai aš dabar tiesiog superku ir perparduodu. Kartais, bet aš tai darau labai retai ir kada tikrai matau, kad yra gera anketa. Nes, tarkim, dabar buvo nupirkta irgi anketa, kuri buvo, man atsiuntė kaip visą tą algoritmus, ten visus tos screenshotus, kiek yra peržiūrų, visą kitą, kokia yra lokacija, sufeikino. Tiesiog atsiuntė visiškai ne tuos ir tada aš perpardaviau žmogui. Jisai man pervedė jau pusę sumos ir jisai man siunčia, kad ten yra vien Indija ir yra vien feikai. Tada aš tiesiog grąžinau pinigus, ir tiesiog nusipirkau anketą, kuri yra tiesiog ant ištrinimo. Kiek aplamai kainuoja viena anketa, bet jeigu aš norėčiau dabar savo sūnui nupirkti, tiesa, mano sūnus prašo Instagramo, tu ar patartum man sukurti jam anketą, ar vis dėlto ne? Jeigu peržiūros yra kokybiškos ir auditorija yra gera, tai tarkim 1000 sekėjų yra 100 eurų, plus minus. Tai tarkim 10 000 bus apie nuo 800 iki 1000. Bet jeigu ten, pavyzdžiui, nėra daug peržiūrų, tai tu gali ir už 200-300 tokią nusipirkti. Čia tai labai priklauso, kaip žmogus, kuris parduoda, gaudosi ties kainomis. Nes Lietuvoje mažai kas pardavinėja anketas apskritai, nes tai yra nėra, kaip pasakyti... Populiaru, ne? Ne tai, kad populiaru, bet pats Instagramas neleidžia, pavyzdžiui, istorijų kelti, kad tu parduodi. Čia nėra kažkokia nelegali veikla, tiesiog pats Instagramas to nepriima kaip, jie to neleidžia daryti. Tai tu niekur negali reklamuotis, kad tu parduodi anketas. Aš buvau puslapį sukūrus, bet ten per daug reikalų, tai tiesiog nebedarau. O vaikui daryti, tai žiūrint, ką kelt. Tai taip pat jo gyvenimą jisai su sportu nori susijęti, jis ten ką konstruoja iš Lego ir panašiai. Net, aš jau manau, kad tavo sūnus yra ganėtinai, jau, kaip pasakyti, subrendęs vyrukas, ta prasme, jau jis link paauglystė. Ai, jam 6. Aš galvojau, pagalvojau, jis 10 vakar, kur čia rimtai. Jam 6. Jis tiesiog aukštas. Tai va, tai jeigu jis nori, tegul daro, arba į TikToką tegul pirmą eina. Jis YouTube nori. Va, iš vis gerai. Tai va, tada tegul gali pradėti nuo YouTube, tada tik Instagramą, tarkim.
Bet tu matai ateitį, ne, kad vat, būtent vaikai bus kuo toliau, tuo daugiau jie bus visose platformose. YouTube, Instagramas, TikTokas, Facebookas. Ar kažkuri iš šių platformų pagal tave greičiausiai galiausiai jau nebegyvuos? Aš tai manau, kad TikTokas dar ilgai gyvuos, nors girdėjau, kad Amerikoje nori užblokuoti TikToką, bet aš nežinau, ar čia yra tikra naujiena ar ne, nu, tipo, ar fake ar ne, nes aš mačiau šitą straipsnį, kad tipo, Amerika nebenori iš vis, kad būtų TikTokas, nes pas juos yra labai keistas turinys reklamuojamas. Prasme, jie kelia tai, ką žmonės nori matyti. Nu, tiesiog kaip kontroliavimo yra priemonė ir realiai bukina žmonės, nes ten yra labai, nu, kitoks, jie mato kitokius video, negu, pavyzdžiui, mes matome Lietuvoje. Tarkim, Dubajui tu matai dar kitokį turinį, tada Kinijoje tu dar kitaip matytumai. Tai aš manau, kad realiai TikTokas visada trendins dar labai ilgai pas mus. YouTube, manau, žiūri labiau vis tiek vyresnė auditorija. Jeigu jaunesnė, tai lengva, manau, turinį tikrai žiūri arba klausos dainų, bet vis tiek YouTube'as visada realiai buvo. Arba žinai tas, kur eina žaidimas ir kažkas komentuoja, aš nežinau, kaip tai vadinama. Čia kikas, tipo, kur yra streameriai. Streamas. Jo, ir mano vaikas sako, man reikia dar va šitą kėdę streamerio. Jo. Ir mikrofoną, ir čia, tipo, aš manau, reikia labai atsargiai su tais streamais, nes tu jame gali praleisti ir visą parą. Tai labai traukia, nes tau danėtina pinigus už tai, kad tu streamini. Ir jeigu, pavyzdžiui, vaikas gaus nors ir 5 eurus, jam atrodys, eina savo, aš galiu užsidirbti iš to. Ir, pavyzdžiui, mano irgi draugas, jis irgi yra streameris. Tai tiesiog realiai jie gali belenką parduoti, belenką padaryti, kad gautų doneitų. Okay. Tai čia kaip ir buvo kažkada banginio, tarkim, ten tas žaidimas, arba Taip. Buvo daug dalykų. Tai čia realiai vaikam reikia labai atsargiai tai lysti, nes nu, jiem ir 5 eurų, ir 10 eurų, ir 50 atrodys tiek daug, kad jie gali visą dieną praleistame streame. Nes vaikas nesupranta aplamai ten ir nei laiko suvokimas yra jam šiek tiek kitoks. Ir be abejo, vat, kas liečia pinigus, jie irgi dar kol kas. Plius ar tai yra formuojanti asmenybė, gal jis dabar nori daryti, gal jis po 2 metų sakys, kodėl aš čia dariau, dabar mane visi žino, gal jis, pavyzdžiui, introvertiškumą labiau, pavyzdžiui, nueis, tai aš negaliu žinot. Pavyzdžiui, mano brolis jau labai norėdavo lįsti pas mane Instagramą, mes ten laivus kartu darydavom, o dabar jis, pavyzdžiui, nenori, nes tiesiog pasikeitė asmenybė žmogaus. Tai čia irgi negali žinot, gal, pavyzdžiui, irgi, bus, ja. Tarkim, jis dabar nori, o po to nebenori. Tai, pavyzdžiui, streamai, tai tu juos gali saugot, gali ištrinti, o koks Instagramas, YouTube'as, tai jisai, nu plius minus daug kur liks. Arba Discord'e, tai viskas liks. Nu, tipo. Jo. Gerai, o kaip prasidėjo tavo pati pradžia, kada įkūrei įmonę savo, mažai bendryje, žinau, yra, ir nuo kada prasidėjo tavo žinomumas? Kaip prasidėjo bendrijos ar apskritai pradžia? Apskritai, iš karto aš taip suprantu žinomumas, o paskui tu įkūrėjai bendriją. Ai, nu tai čia labai senai buvo, čia buvo gal 12 klasiai. Kas tada buvo? Paviešino News, nu, realiai tas ir buvo. Ne, nors aš turėjau kokius 10 000 sekėjų, nes aš tiesiog labai aktyviai šiaip kėliau belenką. Aš ten dirbau promo, nu aš ten daug dalykų darydavau, aš ten promo dirbdavau, tada pardavinėdavau rūbus, ant kurių pieždavo, samdydavau žmonės, kurie tipo kaip ir piešė, jie mokėdavo pinigus, pardavinėdavau, tada Vinted pardavinėdavau, nu tokie būdavo kaip mini dalykai ir tada 12 klasiai aktyviau pradėjau vesti visą Instagramo turinį. Tada iš Meibacho, vieną kartą su gyvenime pirkus reklamą ir tai buvo iš Meibacho už 15 eurų ir iš jo atėjo gal porą tūkstančių sekėjų. O dieve. Jo, tais laikais tai buvo žiauriai daug, čia buvo labai senai, čia buvo gal 11-12 klasė kažkur, nu tai čia jau kiek metų atgal baigei mokyklą? 5. Nežinau. Ai, nu tai pas mane labai senai pas tave, nežinau. Nu, 18-19, dabar 24 bus pavasarį, dabar 23. Nu tai va, tai realiai tada taip ir prasidėjo, bet tada kaip visas tas buvo bylos tenais laikotarpis, nu ten žiauriai ilga istorija, aš jau kokį valandą realiai vien pasakočiau apie tai, bet esmė, kad aš turėjau pereiti į nuotolinį mokymą 12 klasiai, persikraušiau į Klaipėdą ir mano tada Instagramas buvo ištrintas pusį metų, nu kai visas tas vyko, kai man pradėjo žiauriai stipriai kilti. Nors daug kieno papus yra matę, manau, ir daug kieno news buvo paviešintos, bet kadangi čia Dirmos pizda buvo įkelta, tai taip išėjo, kad tai išėjo labai viral, bet tada man ištrinė profilį, tada susikūriau po pusės metų kitą anketą ir tik po to man sugrąžino tą pagrindinę. O tą, kur kitą susikūriau, ten buvo Vifla Vauri, jinai jau senai ištrinta. Nu tai va nuo to realiai pradėjo kilti. Čia nebuvo taip, kad aš atsisėdau, nusipirkau konsultaciją, kaip aš dabar kelsiu turinį. Bet čia nėra esmė, kad jau čia taip išpopuliariai, tai viskas jau tu čia visą gyvenimą būsi influenceris. Čia gavosi savaime, bet tu turi vis tiek išlaikyti visų pirma, nes vis tiek galų gale visiems jau pasidarys dzin, kad ten tavo news buvo paviešinti. Tu turi išlaikyti, tada man sudominti. Vis tiek tu turėjai dar daugiau prisitraukti, tu turėjai kažkaip išmokti reklamos kokybiškai kelti. Čia nėra taip, kad ai tu padarysi kokią vieną dramą arba įkels tavo papą ir viskas tu būsi influenceris iki grabo. Nu taip nebus. Tikrai taip. Tikrai ne. Ir vat,
tau tas laikotarpis ir buvo sunkiausias, jį laikytum sunkiausiai gyvenimo? Ne, mano dar nėra tas... apskritai sunkiausia laikotarpio. Važiuoju, gerai gyvenau, čia man nei man liūdna buvo, nei aš ten ašarų praliau, man nieko realiai nebuvo, nes, nu tai kas iš to, kad čia dabar uoja kelią papą, nu tai jeigu aš verksiu, tai neištrins atgal iš interneto to papo. Nu taip ar tai buvo byla, aš ją laimėjau, visos moterys laimėjo, nes ten buvo moterų pardavinėjimas, čia nebuvo taip, kad kažkoks ten mano eksas įkėlė nudes, ne, čia buvo viskas žymiai giliau. Ten realiai buvo moteris, kurias tiesiog norėjo pardavinėti ir man buvo pasakę, kad arba tu tenais pirmadienį tenais eisi viešbutį su to vyru, antradienį su to, arba aš paviesinčiau tavo nudes. O tas vyras jau buvo kalėjime, po to jau kaip visi išsiaiškino po kelių metų, tai buvo toksai Rytis Butkevičius, kuris sėdi kalėjime ir jisai jau arba yra išėjęs, arba išeis. Ir jisai labiausiai ant manęs buvo užsišykęs, nes aš realiai subūriau ir moteris, kurios jau buvo tai įsivėlę. Ir jam, jisai man siuntė kaip voisus, kad ten, tu ten šliuha, aš viską pavėžiu, sugriausiu tą gyvenimą, tu pizda. Žodžiu, ir aš tai parodžiau visus tos voisus tyrėjai, viena iš tyrėjų. Moteris tyrėjos buvo šaunuolės, vyrai tyrėjai buvo debilai, tikrai. Aš jų labai stipriai nemėgstu, nes jie buvo tokie, nu tai pati kalda, kam tu čia siunti? Nu tai siunti, nes per durną galą moteris ko tik nepadaro ir vyrai. Bet tai tu buvai jauna, kiek 18. 18, jo. Nu ir tada tai viskas tiesiog pasibaigė, kad, nu jo, aš laimėjau tą bylą, aš daugiausiai pinigų beje prisitysiau, nu bet tai 4000. Nu bet tai kada dar čia ateisite, nu kas iš tų pinigų? Nu, taip, o jisai paskutiniai byloj pasiėmė advokatą ir jie dviese sėdėjo ir jisai bandė įrodyti, kad aš iš to iki pat dabar, pasipelniau pinigų, nes buvo OnlyFans veikla ir jisai sėdėjo ir tipo, jei tai viskas išėjo čia į naudą ir aš jau ką tu galvoju, kad aš čia ir atsispausdinau dar mano nuotraukas beje iš OnlyFans. Atsispausdinau nuotraukas ir stovėdavo, o nais gal 30 panų prisijungė, tada tyrėjai, ten visi kiti ten advokatai ir čia buvo Zoom mito, nes čia buvo karantino laikotarpis. Ir jis įstovė ir tipo, va, pasižiūrėkite, jinai pardavinė. Tai žodžiu, ir visą tai, na, aišku, jam nepavyko įrodyti, nes aš tiesiog pasakiau, kad nu tai gerai, ar aš būčiau verkus, ar aš būčiau toliau už to pinigus pasidarius. Man tuo metu tiesiog buvo pinigai, galvoju, kai tau yra 18-19, tu galvoji, kaip užsidirbti, o ne, oi, kur čia ta mano savivertė, kaip pasikelt savivertę. Ne, aš tiesiog galvoju, kaip man išgyventi, nes aš buvau nei studijų baigusi, nei mokyklos normalios, nes aš buvau Jablonskio gimnazijoje, bet tada tą pusmetį aš pasiėmiau nuotoliu ir taip išėjo realiai, kad aš nieko nebaigusi, aš neturiu niekur patirties, aš niekur nesu dirbus kažkokio samdomo darbo, 4 dienas dirbau padavė. Nu, bet čia nesmėtam barmenė. Nu tai va, ir viskas taip tiesiog išsirutuliojo, kad vis tiek reikėjo tą auditoriją kažkaip išsilaikyti ir reikėjo tą atlaikyti, bet čia iš vis nebuvo sunkus laikotarpis, čia buvo pamoka, tiesiog, kad nedaryt šūdo, nu tiesiog. Pat labai gerai, kad dabar tą priimi gyvenimo etapą kaip pamoką, va tas va geriausia. O ar prisimeni dar tada tokių pamokų savo gyvenime? Ar buvo vėlesnių laikotarpių, dabar? Pamokų, apskritai santykiuose, tarkim. Tai santykiuose tai neskolint vyram pinigų. Linkėjimai. Nes iki pat dabar yra, pavyzdžiui, negrąžintų skolų, nes kaip aš apskritai pradėjau OnlyFans daryti. Čia nebuvo taip, kad aš čia tik savo norėjau užsidirbti pinigų. Tai buvo taip, kad mano buvęs draugas tiesiog buvo irgi skolose, kaip, nu daug kas yra buvo skolose, aš nesmirkiu dėl to, bet tiesiog labai norėjau padėti. Ir aš, pavyzdžiui, pradžioj, kai pradėjau daryti, aš 50% duodavau jam. Tiesiog, šiaip. Atiduodavai? Tai pradžioje atiduodavau, tada duodavau tiesiog pinigų skolint, tada pradėjau skolint. Nors čia buvo taip, kad tau yra sunku, aš tau padėsiu, aš čia visada šalia tavęs, nes mes N metų esame kartu. Nu, tas N metų, 3-4, tuo metu atrodė labai daug. Taip. Kai tau 18, tai be abejo, 19. nes mes pradėjom ten 19 ar kelių draugų. Tai čia nebuvo taip, kad aš čia tiesiog šiaip pradėjau daryti, nes man yra smagu. Nu ne, aš tiesiog norėjau padėti. Tai realiai neskolint pinigų, tada nieko nepriimti asmeniškai. Iš niekieno, nei gražių žodžių, nei blogų, čia manau, mano yra top 1 pasakyti. Gerai, bet kaip tada aplamai kilo mintis OnlyFans, kaip ten patekai, ne? Nu, vat aš, nes tarkim, dabar dar nieks neturėjo. Bet aš, tarkim, dabar sėdžiu tokia ir galvoju, pradėsiu OnlyFans. Aš nežinočiau, kaip ten surasti tą, ką ten daryti ir panašiai, nu, ta prasme. Tiesiog viskas, kas kaip tas yra atsirado? Atkeliavę, nu, pavyzdžiui, ne, Amerikoje, kas yra populiaru, arba Europoje, bet Lietuvoje viskas amžinai atsilieka, vėluoja tiek mados trendai, tiek visokie trendai, reelsų, taip toliau ir panašiai. Tai Lietuvoje mano tada žiniom nieks neturėjo. Nu, gal po kiek laiko dar mano viena pažįstama pradėjo daryti, bet tuo metu kaip ir nieks neturėjo. Nu, tai kas nieks neturi, po kelių mėnesių tau atneš labai didelį pelną, nes tai kažkada atkeliaus. Tai aš realiai taip ir pradėjau daryti. Jisai man ir davė tą mintį, man atrodo. O Dieve. Jo, čia tikrai nebuvo taip, kad aš sėdėjau ir domėjausi, kaip užsidirbti pinigų, nes aš jau ir taip tada turėjau pinigų. Nebuvo taip, kad aš tenais, nu, neišsilaikiau. Aš jau gavau pinigus iš reklamų.
Ir tada, kaip, žodžiu, trumpiau tariant, visa šita situacija ir galiausiai tu susilauki skambučių iš VMI dėl mokesčių nemokėjimo. Daug įvykių prašokant. Šiaip biškotuką prašokant. Kiek buvo ta tavo pamoka? Tai va, dėl mokesčių irgi labai šiaip yra gera pamoka. Nu jo, susilaukus skambučių realiai prieš metus. Čia jau realiai metinės galima švęsti, nes man atrodo, čia ir buvo lapkritis. Ir būtent dėl tos veiklos, OnlyFans, tu kiek laiko buvai? Grubiai tariant. Nu, aš taip su pertraukom, aš, pavyzdžiui, pusę metų šis buvau, nieko nedarius, tada vėl grįžau, tada vėl nebuvau, tai, nu tai ką, žinau, gal 3 metus. Oho. Apie 3 metus. Ir VMI, kai kėlė tą bylą, aš taip suprantu, jie tada visus tos metus ir žiūrėjo. Ne, jie tikrino, jie jau viską buvo pratikrinę. Jiem tiesiog nesusėjo kai kurie galai ir jiem trūko kai kurių dokumentų ir išrašų. Jie jau buvo, jau galbūt ne tai, kad jie po to, kai man paskambino, pradėjo tikrinti, bet jie jau iki to galėjo metus tikrinti, pusę metų. Nes kada yra operatyvus patikrinimas, tavo gali ir skambučius jau klausytis, ir žinutės, ir jau mane galimai netgi sekė per tą patį OnlyFans, per Instagramą ir jau šiaip žiūrėjo, ką aš veikiu, ką aš darau. Nes jau čia yra operatyvus patikrinimas. Čia nėra taip, kad sveiki, nesusimokėte PSD, aš jūs dabar tikrinsiu. Čia jau yra operatyvus, ta prasme, net ne visos buhalterės dirbo su jais. Jau čia yra rimta, nes jau tikrina nuo 2021 metų kiekvieną tavo įplauką, kiekvieną tavo išlaidas, pajamas, tu viską turi susiųsti. Ir tada labai daug kas nesusėjo galai. Išėjo taip, kad aš su Instagramo veikla su PVM perlipus, tada OFU iš vis pinigai neaišku, kurie yra, nes jie gal net nebūtų surišę, kad yra tie OFU pinigai, bet mano Svetbanke buvo 2021 ar 2022 kelios įplaukos. Ir aš po to atsidariau užsienietiškas sąskaitas ir taip išėjo, kad kur dingo OnlyFans pinigai, nes tu tikrai neuždirbi tik 5 eurų per tiek metų. Ir tada kiek galiausiai jie tau priskaičiavo, kad 35 gal. 35 aš nepamenu, gal jeigu su buhalteriu ir su ten visokiom ten išlaidom, tai gal ir daugiau, gal 40, bet apie 35 išėjo. Ar šiai dienai jau tu gražinai, nes sakai, ten buvo labai mažai? Aš gražinau, bet dar liko dalimi skaidyta VMI skola ir sodra ir jinai pasibaigs, man atrodo, po naujų metų dar mėnesį ar per naujus, nu kažkas tokio. Apie naujus metus jau pasibaigs visos realiai. Nu bet aš nelaikau to kaip skola, nes čia man ten po 351, man atrodo, euras yra VMI, o sodra apie 130. Tai aš tai visus metus ir mokėjau. O Dieve. Tai bet čia dar nieko, čia dar labai nedaug. Nes, pavyzdžiui, buvo taip, kad man buhalterė pirmą pasakė, kad reikės gal 5000 ir tada vis ta suma auga. Ir taip išėjo, kad labai daug išaugo. 35. Jo, nes ten buvo taip, kad, tarkim, tu turi sumokėti ten, pavyzdžiui, per savaitę laiko ten, pavyzdžiui, 6000 ar kitaip ten areštuosime tavo esamą turtą. Nu, tai mano turtas yra, tarkim, mašina. Automobilis. Nu, tai va, tai aš dėl to ir pasiskolinau iš šeimos, nes kitaip man būtų tiesiog areštavę, nu. Automobilis, kurie eurėbė, dabar parduoda. Jo, aš jaučiu dabar ir parduosiu. Nu, dabar mąstau, bet tikrai parduosiu. Kodėl taip sugalvojai? Tu gi labai didesnės myli mašinos. Ai, tau maža? Čia trojkė. Nu jo, gerai. Nu, tai va. Okay. Su mano ūgiu tai tikrai mažai vietos būtų. Nes jau tiesiog man reikia komfortiškesnės, nes aš labai daug autostradose važinėjau. Okay. Gerai, dabar grįžkim atgal prie pradžio, ne, prie pačio Instagramo ir marketingo. Pagrindiniai patarimai moterim, aš manau, merginom ir ne tik galbūt ir vyrai, ne, bet jie gal mažiau influencina, šiaip daugiau moteris, ne? Sveiki, čia linksmasis ketvirtadienis. Kokie pagrindiniai patarimai tai, kuri nori pradėti šią veiklą, nori vystyti savo Instagramą fizinį arba įmoniai. Ir ar yra skirtumas, kai fizinis, nu, pavyzdžiui, mano asmeninė, ne, ir kai yra įmonės. Jo. Kokie pagrindiniai, kurios pagrindinius patarimus tu išskirtum šiem asmenybėm? Tai aš manau, kad čia galima išskirti tiesiog 3 grupės. Tai pirma, tai yra tie, kas nori tiesiog būti blogeriais ir kelti reklamas. Ir tiesiog būti kaip asmenybė ir parduoti savo kaip asmenybę per produktus, ne? Čia yra pirmas rytis, yra bloginimas, tada antras rytis tai būtų, pavyzdžiui, procedūrų meistrės, kurios apjungia 2 veiklas, kelia ir tarkim kaip to, ne? Kelia ir veiklą, ir save į vieną profilį ir yra tada trečia rūšis, pavyzdžiui, tenais butikai įmonės arba ten meistrės, kurios tik kelia savo veiklą, nu, ta prasme, tik darbinį. Čia yra 3 skirtingos labai rūšis, tai visą reikia pirmą įsigryninti, į kurią tu rūšį nori eiti arba kurią tu jau esi. Tai dar čia yra klausimas, nes čia yra visi žiauriai skirtingi. Tarkim, tavo atveju, tai kada yra ir veikla, tarkim, kada yra ir veikla, ir kaip tu, kaip brandas, tai visada turi būti apie 8%, kaip ir tada dažnai šnekėjome, kad tavo asmenybės 20% tavo darbo, nes kitai bus neįdomu. Taip. Mano, pavyzdžiui, procedūrų meistrės pat tavo plaukam. Jinai absoliučiai idealiai veda profilį, nes jinai daro labai daug reelsų, bet jinai veda ir apie savo keliones, ir apie savo šeimą, ir prikolinį video, ir rimtesnės temos, ir procedūros, ir viskas taip apsijungia, kad pas ją moteris nori eiti, nes mato jos asmenybę. Kaip sakei, spa tavo plaukams, jo, ne? Jinai labai gerai veda, jinai labai gerai daro procedūras plaukam. Ir yra tokios kelios meistrės, pas kurias aš einu procedūram. Tai pavyzdžiui, jinai labai gerai veda, nes jinai moka ir to. Nu, tarkim, čia yra studija, ne?
Tai tu irgi, pavyzdžiui, turėjo parduoti per emociją, kad, tarkim, pasižiūrėkite, kiek čia gerai ir jaukiai jaučiasi šiltai žmonės, bet čia, kaip ir sakau, vis tai trūksta mini detalių, tarkim, čia reikia baro. Čia paprasčiausiai trūksta, kad tu ateini, ne? Ir gal tu nori atsigelti, gal tu nori, pavyzdžiui, ant šampano, gal tu nori arbatos, nes viskas yra per emociją, nes tu tikrai neatsiminsi, kaip atrodė sienos spalva, bet tu atsiminsi 100%. Patį jausmą ir vaibą. Kaip ir pasilgsti žmonių, nu, tai kaip tu jautėsi su jais, o ne tenais, kokį tau ten jie laikrodį nupirko. Jeigu esi sveikas žmogus, o ne... Nu jo, be abejo. Tai va. Čia, žinai, dar mes su tavim kalbėjom. Aš tiesa, jeigu kas nežino, turėjau konsultaciją su Aurėja. Jo, senai jau čia vasara, ne? 2 mėnesius, 2-3. Jo. Rugpjūtis kažkur. Rugpjūčio galas. Jinai analizavo mano Instagramo profilį, davė patarimų, pagal kuriais aš ir vadovaujuosi. Iš tikrųjų, dėl to mes ir esam čia. Taip, taip. Ir va dabar vis tiek tu matai mane ir mes vieną kitą ir sekam nuo to laiko realiai. Ir tu matai vis tiek, aš augau. Taip, taip, tikrai man sakei. Tai va, ką aš norėjau pasakyti, galite kreiptis pas Aurėją dėl konsultacijų, jeigu man tikrai labai patiko. Jo, jeigu norit kažką daryti, jeigu jums įdomi šita tema. Kam neįdomu, tas ir taip nedarys. Labai daug kam yra įdomu, bet labai tingi kažką daryti. Aš dėl to sakau, kad kam yra neįdomu, tegul ir nesigrypia. Nes daug kas, pavyzdžiui, dabar irgi buvo paleisti mokymai, tapti ten blogerių per ten 3 mėnesius, 2 mėnesius. Čia gal skambi antraštė, bet kas viską normaliai darė, tai realiai tos ir labai stipriai paauga, žinai. Tai pavyzdžiui, buvo moteris, kuri sako, ar bus namų darbų. Čia tu vedi mokymus, ne? Jo. Nu ir dabar, kai tai paklausė, tu žinai, kad sako, ar bus namų darbų, nes aš neturiu laiko. Jeigu tu neturi laiko, tu ir nelįsi į Instagramą. Ir aišku, tu tiesiog nenori, o ne neturi laiko. Be abejo. Nu tai... Ar nenori, ar nerandi. Tai ir labai, pavyzdžiui, mokymuose, vat matėsi, kad kurios viską daro ir dar daugiau, ir dar rašinėja, klausinėja, ir tu tiesiog jom natūraliai nori jom pasidalinti jų reelsais, jų profiliais, ir yra tos, kurios, tipo, nieko realiai nedaro, įkelia 1-2 reelsus ir tiesiog tikisi iš dangaus. O yra ir tos, kurios prisijungia ir tiesiog žiūrėjo ir nieko nedarė. Yra tokių porą, vat, bet jom buvo po to pasirodo labai sunkus laikotarpis ir jis tiesiog kaip prisijungia, bet sako, vėliau mes viską išklausysim ir žiūrėsim, tipo, noriu pabūti, bet nenoriu nieko daryti. Bet tas vėliau neveikia. Nu, tai va. Kaip aš sakau, reikia imti daryti čia ir dabar. Jo. Viskas. Tiesa, aš esu buvus pas Moniką Ra mokymuose, patys pirmi, kai buvo, kai jinai surengdavo gyvai jos. Tai buvo irgi, wow. Nu, Ai, čia gyvi buvo mokymai. Jo, aš dar buvau tada, kai buvo gyvai ten visą dieną. Jo, labai, labai senai. Tai prisimenu irgi labai daug, įnešėm. Papasakok tada apie jūsų draugystę su Monika. Kaip tai atsitiko, kad pradėjot bendrauti ir ką planuojat, kokia galbūt bendra veikla? Tai mes su Monika, aš labiau su jos sesė prieš tai bendravau, bet čia buvo grinai dėl anketų pardavinėjimo ir dėl kai kurių bendradarbiavimų. Ten elektronikos su tašku jos labai gerai bendradarbiavo, dirba ir jos, pavyzdžiui, tiesiog mane kaip pasiūlydavo kitiems. Ten, pavyzdžiui, studentų procedūroms, žodžiu, buvo tiesiog grinai kelios įmonės, kuriom pasiūlydavo mane ir aš pardavinėdavau paskiras. Ir tada vienu metu man ar Simona neatrašė, ar nepamenu, kas ten buvo, bet aš prašiau Monikai. Nes, realiai, jos visada beveik kartu būna ir jos kartu dirba. Tai aš parašiau Monikai ir tada mes su ja pradėjom, šiaip chatin, mes tiesiog šiaip kartais mes nesame kažkokios Max draugutės, nes jinai iš vis net nėra Lietuvoje, jinai yra Dubajuje, mes esame ten sulipę, visada bendraujam, ten geriausios draugės, mes labiau dėl darbų bendraujam, bet visada išranda ir moteriškos temos. Susirašo. Tipo, ir taip. Tai va, tai tiesiog mes pradėjom bendrauti ir dabar pakūrėm kažkiek biškį reelsų į tą būtent jos vaiko profilį, tada šiaip pasidalinam idėjom. Ir kas čia dar palabo. Nu tai va, dabar konkursą galvojam kartu daryti. Jo, pagrindinė idėja, nes aš mačiau pas tave dėl konkursų, mes irgi su tavimi apie tą kalbėjom, bet aš kažkaip nepasiryžau. Taip, čia bus apie sausio mėnesį, kai grįžti, darysim jau kartu su Monika konkursą. Nes irgi pradžioje tai biški skeptiškai žiūrėjau į konkursus. Taip, aš irgi taip pat kažkaip man tas... Jai tikrai neatrodė čia labai gera idėja, bet po to jau kaip jūs išnekėjau, tai jau paaiškinau, kad čia nėra taip blogai, kaip jinai galvoja. O žinai dėl ko? Ar prisimeni įvykį per visą Lietuvą, kur buvo dėl to BMW, kur paskui gavos ten daug influencerio, ne, paskui gavos, kad tas BMW ten ar daužtas, ar ten. Jo. Vis didelis skandalas. Nu, bet tai ką, visi tikėjosi, kad jinai parduos iš, ta prasme, naujausią iškrastą auto. Gal ne naujausią, bet kažkas bent jau nebus su jo. Niekas nedovanoja tokių brangių dalykų, kurie yra ahujeni šiaip. Na, bet jūs tai dovanoja, aš mačiau, čia yra nesąmonė. Laiko, dar kažką jie nekainuoja, tai kiek mašina. Nors čia jau biškai kitas skiltis. Bet jeigu padalinsit per visus influencerius, kiek ten jų buvo ir didžiųjų, tai ten gautųsi tą patį preliminariai, aš manau, suma, kiek jums moka. Nu jo. Nu, paskaičiuok, tada dar buvo litai, gal ir ten kas ten pati pradžia. Kažkokia kita schema, ten nebuvo tie rėmėjai, jie mokėjo, aš kaip suprantu, žymiai didesnę sumą. Ten buvo kažkaip taip. Ten buvo labai didelės sumos, ten ir labai daug kas dalyvavo. Tada. Nu taip, ir važiuoju. Bet ten išėjo nesąmonė, nes tiesiog nepatikslino galbūt
tos mašinos, gal, nežinau. Niekas neklausė, žodžiu, kam jis ten dovanojo. Jo. Nu, tai čia buvo gal biškai taip kitaip. Aš neapsimčiau mašiną parduoti. Nu, gal šiaip reikia dar neparduoti, realiai čia. Mini Cooperį kokį. Bet kiek tada, bet žinai, vieni nori vienokios mašinos. Padarom tavo mašiną. Davai, nu. Tai kiek tada čia reiktų, kiek tada? Daug, tai 17 000 tu nori parduoti, ne? Nu jo, tiek Nu, čia gal biškai reikėtų padirbėti. Nors ką, žinau, tai paėmus, tai ką čia 500, ne. 300, tarkim. 30 žmonių, žodžiu. Nu, jeigu taip. po 500. Taip. Nėra daug. Ne, nėra. Mm. Žinai, bet niekas nenorės mokėti 500. Nu. Nors šiaip ką, žinau, pas Moniką, man atrodo, buvo 350 dabar ėmėjo kaina. Aš irgi taip kartais darydavau, kad ten 250 buvo. Ai, ne, gal ir nebuvo. Dabar pas jūs ten kelionė buvo, aš mačiau. Į Maldyvus. Jo. Bet į Zanzibaro keliaus moteris. Sakė, ne į Maldyvus. Ir kažkaip kitą pasirinko, nes buvo geresnis pasiūlymas ir nusprendė ne į Maldyvus važiuoti. Bet jinai laimėjo, ten viskas gerai. Nes man visada dar kyla klausimas dėl to, kaip jūs pasirinkat, kas laimėjo. Per komentarus. Žinai, kaip buvo. Random? Kažkada sako, tipo, Rita, nes man rašo, kaip jūs išrenkat nugalėtoją. Atrodo, čia, žinai, tu išrinkai draugę. Tai pagal visus aš turiu gal 30 draugių. Nors aš realiai neturiu 30 draugių, tikrai visų pirma. Nu, dabar, kaip tu įmanoma, iš vis tiek turėti draugių. Kitas dalykas, draugės, nu, jos nedalyvauja, nes jau žino, kad jos nelaimės. Nebent draugių draugės gali, pavyzdžiui, dalyvauti, ar ne, tai gal tam pasišėrins prizą, jeigu jos laimės. Bet Rita kažkada nufilmavo, kaip jinai išrenka nugalėtoją. Vadinai, sėdė, ne, random scrollina ir Elvinas ten stop, žinai, ar Elvinas scrollina, nepamenu. Ir visi, uai, tu čia sulėtinai pirštą, čia nesąmonė, tu čia žinojai, kad čia tavo draugės kamdaras, tu čia žinojai, kad tau čia, o jinai va tokia, žinai, varo ir tipo stop. Nu tai, žodžiu, buvo nepatenkinti. Tada, jeigu, pavyzdžiui, mes siūstumėmės programėlę ir rinktumėm per programėlę, tai dar kainuoja papildomai sumokėti, nes ten yra masinis, tarkim, 11 000 komentarų. Čia nėra taip, kad tu iš 100 išrenki. Nežinau, realiai, ar nepastriktų, neužlūžtų tą programėlę ir kiek tai kainuotų ir tikrai nereikia papildomų pajamų, nes mes jau ir tai daug įdedam pastangų, laiko, energijos ir postų mūsų kainuoja ir viskas kainuoja. Be abejo. Nu, žodžiu, tai realiai man yra visiškai dzin, kas galvo, kad čia yra fake tie konkursai. Man yra absoliučiai dzin ir aš net norėčiau, kad mano kelios draugės pagaliau laimėtų, nes jos tikrai yra to vertos. Nes yra tikrai taip, kad tu kartais, bet kažkaip 500 eurų buvo pats pirmas konkursas. Padaviau 500 eurų, kur galim padaryti bent fotkę kartu bendrą, kad atrodytų, kad čia tikrai, aš dar į kaimą, dar su Rimkenzo ir buvusiu važiavau, tiesiog šiaip važiavam, tipo, ai, varom pasivažinėti, paduosime prizą. Man atrodo, kad mes 3 važiavam. Jeigu klystu, tai dabar galvos, what the fuck, aš nevažiavau. Jo, ir mes ten nuvažiuojam. Aš paduodu, sakau, ar galima padaryti nuotrauką ir nuogia, ai, ne, nu, tipo, nenoriu, o po to paėmė ir va, taip, man atrodo, veidų užsidengė. Ir aš galvoju, ir net nepasakė, kad ten, ačiū labai ar kažką, jin tokia, o, ačiū, žinai, ir nuėjo. Ir galvoju, blemo, geriau tas 500 būčiau močiutį davus, tėčiui, sesiai, tau, nežinau, blemo, nu, belenkam, arba investavus į kokį belenką. Ar tu investuoji? Tai ne, nu, į kompensą jo. Bet čia neinvestavimas. Nu, tiesiog realiai daug kas. Tai tos, jo, aš irgi bet jisai kaip investicinis tas, kur ten auga, aš nežinau, ar čia normaliai viskas ar ne. Tėtis sakė ne. Tėtis sakė ne? Tėtis žino? Tai tėtis greičiausiai, kad žino, nes aš jau ir taip šiaip turiu draudimą, aš jau turiu 2, ar man dar 3 siūlo, tai aš jau tokia apsidraudus, kad realiai net verta būtų nusipjauti. Kažką padaryti. Tai jo, tai su konkursais jo, tai daug kas galvoja, kad čia yra nesąmonė. Bet man tikrai nėra skirtumo, kas galvoja, nes tiesiog prizai yra tokie, kokius aš pati, ta prasme, norėčiau gauti. Aišku, visai daug reikia žmonių pasiekti, dabar bandysiu, kad sekančiam būtų mažiau sekamų, nes, nu, tikrai pėm aš pati, tikrai kartais gal pritingėčiau. Gal 30 dar, ne, visai nieko, bet daug kas nori mažesnės rėmėjo kainos ir labai gerų prizų. Nu, tai taip išeina, kad tas skirtumas tada nebesusieina. Jo. Tai va. Gerai, tada grįžkim toliau. Tai reikia pirmas patarimas apsispręsti, kas tu esi, ne? Ar tu save blogini reklamą, ar tu ir tavo darbas ir kaip asmenybė, ar trečias tu tikrai tavo darbas. Čia belenkiek būtų patarimas. Matai, čia labai priklauso, kas tai per žmogus, kiek jis turi laiko dar, kiek jisai nori investuoti, pavyzdžiui. Ne, tai mes jau imkim tuos žmonės, kurie tikrai nori ir turi laiko. Toliau, sekantis patarimas antras jam. Ką reikėtų daryti? Vat pagrindiniai pasiimu, aš nuo šiandien vedu Instagramą, atidariau, parsisinčiau. Tai jeigu kyla klausimas, ką daryti, tu turėti konsultaciją, nes tau jau kyla klausimas, ką tu daryti. Jeigu tu jau turėtum idėjų, ne, aš turiu, žinai, ką turiu omeny, kad feedą, ar kaip tai vadinama patį, tarkim, užrašyti tą, kad būtų gražiai suformuota ir panašiai. Dar kokie patarimai, kai ten stories, reikia daryti, nereikia, postai, reelsai, kas labiau veikia. Vat aš noriu, kad tu duotum tokių patarimų. Tai pavyzdžiui, reelsai tai dabar labiausiai veikia, jeigu tai yra postai, tada veikia karuselės. Dabar tas trendas, kad... Dar leido 20 dabar nuotraukų ir
svarbu, vat, skaičiau šiandien, dar kaip tik skaičiau, kad labai svarbu, kad kuo ilgiau žmogus išliktų tavo profilį, tavo nuotraukai, kuo ilgiau žiūrėtų. Aišku, suinteresuotas Instagramas. Ne, tai vis ta esmė yra kuo daugiau, kad kaip pavyzdžiui išeina trendinis reelsas, tai turi būti kuo daugiau nusintimų kitam žmogui arba pasidalinimų istorija. Nu, ta žinai, kur yra tas toks išlankstytas tas papiriukas, tas planetas toks. Tai tarsi turi būti kuo daugiau jų paspaudimų ir kuo daugiau įsisaugojimų. Dėl ko ir yra kuriami tie video, kur yra tie, kaip aš sakau, grinai tu. Nu, kur nusinti draugiai, kad čia grinai tu, žinai, tenais, tu toksai feilas, arba oi, čia tu taip darai. Nu, tai dažniausiai tie video ir išeina viral, kur būna tie grinai tu. Nes dalinasi ir stories ir panašiai. O pavyzdžiui, jeigu aš nekant apie postą, nu, tai tada visada turi būti geriausiai yra, kada yra, pavyzdžiui, nuotrauka, video, nes tada išbus ilgiausiai. Ir tada įdomiau atrodo. Sekundžių bent jau video ir jie žiūrės. Arba jeigu, pavyzdžiui, darai informaciją ir nori daug parašyti teksto, tai geriau tada karuselį surašyti tekstą, bet kad nebūtų labai suspaustas. Nu, dabar sakant, kad žmogui nebūtų, kad per daug. Tarkim, aš dabar esu sudarius savo paketus reklamų, kur yra ten ir konsultacijos, ir ten, žodžiu, rėmėjas, tarkim. Ten yra per daug informacijos. Aš pati matau, kad aš tiek pati neskaityčiau, o aš ten žiauriai daug visko sukišau ir aš pati matau, kad nesąmonė. Tai reiks perdaryti. Tai tai jeigu, tai istorijos aišku reikia kelti. O tu pati, kai matai tavo puslapį, tavo Instagrame, kas labiausiai veikia? Bet kas labiausiai traukia žmonės? Nu, matai, pas mane dabar jau viskas veikia, nes ta auditorija jau yra išgryninta. Aš dabar jau, kad ir ką įkelčiau, aš jau žinau, kad tai veikia, nes, aš tiesiog nebeapsikraunu, aš labai natūraliai, paprastai, organiškai dabar vedu tą profilį, žinai. Nors, pavyzdžiui, dabar man pastebėjimą davė, kad labai mažai šneki per stories, daugiau prašau, tipo, žinai, šnekėk. O pavyzdžiui, prieš tai buvo tokia moteris, kuri man pasakė, kad, tarkim, jinai, yra negirdinti ir jinai negali girdėti mano storių. Tai sako, gal galėtume visur dėti prierašus arba captionus. Ir jinai kitaip man pasakė, aš žiauriai, tarsi galvoju, blemba, čia daugiau yra tokių žmonių, kurie arba negali, arba fiziškai negali, arba, pavyzdžiui, negali tavęs klausyti. Ir aš pradėjau žiauriai daug rašant dėti storių ir da tie, kas nori išklausyti, sako, blemba, tipo, pas tave nėra šnekant storių ir, tipo, vos ne, ten kažkam gal neįdomu. Bet tai niekada neįtiksi, žodžiu. Tai reikia ir to, ir to. Okay. Tai va, tai pas mane plius minus dabar daug kas veikia, bet aš tiesiog reels daugiau reiktų kelti, jaučiu. Live, matai, aš buvau šią Dubainę, aš negalėjau nei live daryti, nei nieko. Tai o dabar jau galiu? Pusę galiu, pusę ne. Tipo, aš galiu daryti dabar live, aš jį galiu daryti, bet yra vis tiek dar tų šauktukų. Ar live veiksmingi? Ir jei taip, kaip? Ties kur? Aplamai, kam tau tada juos daryti? Ar jie veiksmingi kelti profilį? Ne, jie vis tiek juos rodys tik tiem, kas tave jau seka. Žinai, kad išmeta tada tave į priekį tą rutuliuką, ne? Jo, tai yra gerai, bet tada tu turi labai ilgai, jie yra veiksmingi tik tada, kada tu, pavyzdžiui, visas kokias 3-4 dienas išėlės sakai, kad aš tą dieną darysiu live tą ir tą valandą, ten, pavyzdžiui, reminderį uždėti, arba darysiu, pavyzdžiui, aš, tarkim, su tavim, tai tada, tarkim, visiems rodys tavo sekėjim, kad su manim darai ir mane paseks, bet jeigu tu, pavyzdžiui, atsikelsi ryte 9 ryto ir pradėsi live, bus nesąmonė. Veikia live tie, kas, pavyzdžiui, rūbus pardavinėja vyresnė auditorijai Facebook'e, kad ir kaip jie juokingai atrodo, jie veikia. Ten XSS, ten irgi. Mano mama netgi sako, pasižiūrėk, aš niekada nepirku, pasižiūrėk mano ūgį, aš nepirku internete. Tai va, čia live'as, tarkim, veikia, tada tik tokia veikia visokiom ten Bieliauskaitėm, Saprem, taip toliau panašiai. Veikia dėl to, nes jiem doneitina ir nes jie ten daro kovas, ten kažkokią žvaigždžių karus, nežinau, ką ten dar. Tipo, pavyzdžiui, tokiem veikia. Aš tokių nedaryčiau, nes aš tiesiog, ką man to reikia. Tau asmeniškai įdomiausi profiliai Lietuvoje, bet aš dabar pasakysiu taip, profiliai tie, kurie kelia naudingą turinį. Ai, kurie kelia naudingą turinį, ne? Taip, nes lietuviai labiausiai mėgsta. Tai žiūrint, dar į kurias sritis, tarkim, paimsi. Tau pačiai, kaip įdomiausia. Tarkim, jeigu apie marketingą šnekant, tai yra nekenčių marketingo profilis, toksai visas alyvinis, jinai yra puikiai išdirbusi visą marketingą, nes jinai pati, pavyzdžiui, man ta spalva tik su ją asociuojasi, žinai. Violetinė tokia šviesiai. Ta šviesiai violetinė, pavyzdžiui, jinai yra labai labai kieta, tada aišku, Monika yra kieta ties marketingu, čia yra, manau, ir taip aišku, kas čia dar su marketingu, jo. Žinai, kas liečia marketingą, dabar prisiminiau, kad mačiau. M-Blog dar yra. M-Blog, jinai kelia grinai apie reelsus, apie man dar patinka. Aš turėjau irgi su ją konsultacijomis, filmavom video. Širkienė dar, man atrodo, yra. Žinai, kokį pamačiau video, dar kas liečia marketingą, kad kai kalbėjom apie emociją, ne, kad turim sukelti emociją žmonėm, prisimeni tą video, kur su maistu susiję. Ir tarkim, lūpdažis, ne, lūpų blizgis. Jeigu braškinė spalva, spalva skau, raudona šviesė, tai asociacija su braškė. Ir kaip dažnai fotografuoja lūpdažį ir braškė, nes iš karto mes jaučiam tą skonį, prisiminam, aišku, man tai su braškėm tikrai geros emocijos, vasara, šilta, faina, viskas noriu pirkti. Ir labai daug dabar irgi tokių sužaidžia su spalvom, kad prisimintų ir aš žiūriu irgi tas nuotraukas, ten buvo ir rankinukas, toks video, tu irgi dalinaisi jau mačiau.
Šiandien, man atrodo, jo. Kur rankinukas ir ten kažkas šalia pridėta irgi iš maisto, kruasanų, gal geltonas rankinukas. Ir aš galvoju, what? Bet tada prisimeni ir tu jauti tą tokią, kruasaną. Matai, čia yra kaip vos, čia jau nebe spalvų psichologija, bet čia jau yra tas, kad tu pamatęs jau tu maždaug plius minus žinai ir kvapą, ir jausmą, ir visą kitą. Tai jo, tai realiai su maistu yra žiauriai gerai susiję. Nu, bet jau tie žinai marketingo, kas jau tikrai kažką jau tokio jau daro. Next level. Jo, nes tu nepaimsi ten kokio. O dabar mano, paimk treniruoklę, sėdmenų pratimas ir ką, persiką padėti. Jo, dar realiai tu galėtum jam bairo pritarti, kaip persikus, tave kokius mėtų ir ten sultis trykšta. Galėtų. Aš tai įsivaizduoju iš karto. Toks žostkas būtų, čia būtų žiauriai. Jo. Ir pavyzdžiui, ta pati Kristina, jinai žiauriai prasimušė. Jinai labai greitai prasimušė. Man nepatinka jos anketa visiškai. Ai, ta milijonierė. Absoliučiai man nepatinka, nei asmenybė, nei anketa, nei niekas, bet aš suprantu, kodėl kitiems patinka. Aš irgi suprantu. Aš pilnai suprantu. Ir kaip asmenybė, pavyzdžiui, tavo podcastinį man žiauriai faina, žiauriai miela, bet man Instagramas, man nejokinga. Man absoliučiai nejokinga, absoliučiai nenaudinga, nes, tipo, kas iš to, kad aš žinosiu, ant prikolo, kiek kainuoja rankinukas, tai šią mašiną, man visiškai, man tai nesuteiks jokios naudos. Ar tai mane motyvuoja? Ne, nes jinai jokiais įrankiais ir naudinga informacija nepasidalina, kaip to pasiekti. Jinai, pavyzdžiui, nepasidalina ten kelionių patarimais, arba kaip užsidirbti ant tokio rankinuko, galbūt, žinai, arba ką patartų jaunam moterim, kurios nori gyventi tokį lifestyle kaip jinai. Man pasietrūks tiesiog patarimų. Aš tokio profilio nesiekčiau, nes aš nematau nieko man naudingo. Bet jeigu, pavyzdžiui, kitas motyvuoja žinoti, kad ten Chanel tašė kainuoja ten štukom, tai gerai. Bet čia matai, galbūt tiem asmenim, kuriem aplamai svarbu Gucci, Prada, Louis ir panašiai. Kai kurie to neturi, niekada neturėjo, tai, aišku, kol tu nesi to prisotintas, nei karto savo nenupirkai ten ir panašiai, tai tau galbūt to ir noris ir atrodo, kad čia wow, fantastika. Bet tik nupirk pirmą kartą, čia aš kaip sakau, ta vieno kąsnio taisyklė su torto, ne? Tai kam valgyti visą didelį tortą, jeigu tau bus skanus tik pirmas kąsnis? Ten jau yra prasidėjęs toks iširšalas, nes ten kažkas ten bandė knistis, ar ten jos padėjo karnetą tašę, po to buvo tas visas filmas dar su kokia ten buvo moterim. Man atrodo, ten ir su bunkė buvo, ir paskui dėl papuošalų dar kažkas buvo. Pavyzdžiui, dėl papuošalų, tai man tai čia irgi biški atrodo, matai, kaip ir jinai negali taip kelti istorijos, kad, oi, pažiūrėkite, čia pardavinė tokius, tu neįsigilinus, tu nežinai ir tu tikrai neparašytam žmogui, tarkim, ar tu iš čia siunties, aišku, kad ne. Tarsi, Indrė tikrai nesigadintų savo reputacijos taip. Kitas dalykas, pavyzdžiui, kaip ir Meskino įkėlė per Utmą, kad ten 2 gaideliai, ne, man buvo situacija, jinai mane užblokavo. Nežinojau, kas čia buvo. Buvo Utmos renginys. Taip, mačiau. Ir buvo moteris, bet čia ne šitą Utmo, o dar praeitą. Ir buvo moteris, kuri buvo su Maike ir ant Maikės Drikstys ir Imkenzo. Ir buvo parašyta 2 gaideliai. Ir Meskino tiesiog įkėlė video, man atrodo, ar nuotrauką įkėlė ir nieko neprirašė, tiesiog įkėlė ir jinai po to ištrinė. Tai aišku. Ir man po to atsiuntė ir aš galvoju, oho, tipo labai drąsu, nes visų pirma tas influenceris ir jinai sako, mano domci, jeigu ką, visus palaiko ir apspjovė visą areną. Jinai taip čatina lyg kokia 15-kinė, kuri tokia, žinai, tokia mužikė. Ir aš galvoju, palauk, aš tavęs nepuolu. Aš tokį kelių istoriją, kad sakau, tikrai biškai nukrito žmogus akyse, nes taip negali elgtis. Aš kažką prirašiau, žinai, prie tos nuotraukos, kuri buvo ištrinta. Ir tada mane užblokavo, sakė, aš ten ligonė, mane visai žodžiu išvadino ir mane užblokavo. Ir sako, jau ką mes palaikome jį. Čia sako, čia tik nuotrauka, tipo tokia, tik Maikė. Ir aš galvoju, dabar jeigu aš užsidedu Maikę su Izabelė ir su Dominiku, ne, OG, ir parašau 2 gaidelį, tai aš palaikau. Aš jai dar norėjau prirašyti, bet jinai mane užblokavo. Ir aš supratau, kad tiesiog yra labai daug žmonių, kurie tuo metu, pavyzdžiui, blogai jaučiasi ir jie gali sureaguoti. Pavyzdžiui, galbūt įkėlė tos Indrės papuošalus, nes šiaip buvo lieva diena ir nepamastė, taip ir jinai. Galbūt jinai ir palaiko jį, ką aš labai abejoju. Bet jie, tarkim, yra mano draugai ir faktas, kad aš sureaguosiu į tokią, ta prasme, žinai. Nes atrodo, tu negali taip sakyti. Čia dabar aš nesakyčiau, ten nežinau, dabar sėdžiu ir tokia, man atrodo, pas tave feikai. Tuo išsiaiškinsim, ar čia feikai. Koks skirtumas, supranti, taip ir čia. 2 gaideliai, bet aš palaikau tos 2 gaidelius. Tarkim, tai neskanu, tiek iš jos buvo pusės tie istorijai, pavyzdžiui, ne, tiek aš ten, tiek Rita, tiek daug kas seniau, kai mums buvo koks 17, 18, 19, gal tu sugalvotumai tokį šūdą kelt, bet kuo toliau, tuo labiau, tu pagauni brandos jausmą kažkokį, o ten yra suaugę moteris. Tai jo, pas man irgi yra buvę tų dramų, ta prasme tikrai blemba yra buvę. Kas pagal tave yra suaugę moteris, suaugus moteris dabar? Ta, kuri nedaro tokių šūdų. Ta, kuri apmąsto prieš keliant prieš tokią auditoriją. Čia ne amžius, čia branda. Tada turiu tau klausimą, kada tu taip išmokai atrinkti, nes, tikrai įsivaizduoju, anksčiau buvo visko, kol mes nesuprantam, pas mane tas pas buvo, tai yra normalu, tai yra natūralu, ne, koks mąstymas dabar, jeigu paimti mane netgi metus atgal, lapkritį praeitų metų, tiesa, man išmuša, žinai, Facebook'e įkelta 2 metus metai atgal ir aš žiūriu į save, čia visiškai kita asmenybė. Ir čia tas pats, kai man sako kažkas, oi, aš čia, komentarai, ne, oi, aš čia ją pažįstu, jinai ten iš tokio miestelio, čia ta.
tu pažįsti tą asmenybę, kur aš buvau 10 metų atgal, tu visiškai nepasižįsti manęs dabartinės, aš netgi kur buvau pusę metų atgal arba metai atgal, o tu žinai, kiek aš domiuosi saviugda, knygos ir panašiai, ir kaip keičiam savo mąstymą ir visą kitą, ar tu jau esi kita asmenybė visiškai, kaip tu taip gali sakyti. Jo, tai vat, kaip tu galvojai pati, kada tu pajutai tą tokį didžiausią proveržį, ne, kad jau tos aurėjos nėra. Kada pasidaro tiek neįdomu, kaip kiti gyvena. Tiesiog pasidaro absoliučiai neįdomu, žinai. Tau rūpi, kad tam žmogui sekasi, tu džiaugiesi už jį, bet tau nėra įdomu, ar jisai kodėl jis išsiskiria. Tau neįdomu tokie gossip dalykai, žinai. Tokie, ar pasipadėl kas ar ne. Kada tau yra atiek neįdomu, o tau yra įdomu tik tai, ar tavo šuo dar, tarkim, ten, nežinau, turi edaliko, kokį čia skaniuką nupirkti, kaip tu šiandien atrodai, gal į procedūrą, tu tiesiog nebeturi laiko ir net energijos, nei noro gilintis į tai. Tada tu supranti, kad tu reiškia viską gerai darai. Kad tu neniešti nagai kelti, kad o iš kur jos papuošalai, kaip jinai jos kelia. Aš manau, čia ne tiek, kad neturi energijos, kaip tik turi energiją, bet mastai, kur ją nukreipti taisyklingai, ne? Būtent. Nes, pavyzdžiui, dabar yra labai daug kas šiaip filmuoja, tarkim, reelsus montuoja ir labai daug kas sudarinė Instagramo planus. Labai daug žmonių ir man yra šiaip nesveikai pikta. Nes aš dabar man darė manikiūrą ir man labai nepatiko, tarkim, kaip sutikė paslaugą reelso filmavimo. Man patiktų, jeigu tas žmogus neimtų tokių didelių pinigų. Nes, tarkim, jeigu tu turi telefoną, net ten 15 Pro, tebūnie, bet tada tu pasimk stabilizatorių, tu bent išmok normaliai fotkinti su nustatymais pasidaręs, tu pasimk mikrofoną, nusipirk, pasimk apšvietimus, bent kelis ir tu vis tiek negali imti tokių pinigų, kaip tie ima, kurie daro su kamerom. Povilas yra dabar jau pradėjęs pirktis įrangą, nepradėjęs jau realiai įpusėjęs, jis jau yra investavęs realiai tūkstančiais. Čia net nėra 1 ar 2 tūkstančiai. Tai kainuoja belenkiek. Ta patys, tarkim, geras stabilizatorius 700+. Kamera, čia yra viskas, eina tūkstančiais. Aš dabar jau net esu pametusi sumą, kiek jisai investavo. Ir tai dabar tai buvo, kad pati pradžia buvo, kad video 5 eurų, nes tai yra tik pati pradžia. Nors jisai žinau, kad ahuienį daro. O tu apie ką norėjai papasakot, kad tai, matėjai reklamą Nagu, ne? Kur ne, darė? Man ją filmavo ir atėjo moteris toks su telefonu, žinai, kuri ima tikrai ganėtinai didelę sumą. Kiek yra, sorry, aš paklausiu. Ten kažkaip buvo kaip ir kažkoksai planas sudarytas, man atrodo, ir dar reelsų paketas, gal ten 3 ar 5 reels, nežinau, gal 4 PM, apie 400, man atrodo. Ar 3 PM ar 400. Ir tai yra vis tiek daug, nes, pavyzdžiui, aš toje kainą padaryčiau ir reklamą, ir į rėmėjus, ir dar porą reels tikrai padaryčiau, ir dar pakonsultuočiau, ir dar į mokymus pridėčiau, žinai. Naudos būtų žymiai daugiau. Man nėra pikta, ta prasme, čia dėl tų sumų, tai man yra viskas gerai, nes, pavyzdžiui, ta Nagu meistrė yra belenkai faina, žinai, ir ta pati moteris, kuri filmavo, yra faina. Bet man atrodo nesąžininga, kai tu pats neturi aukštų reelsų peržiūrų, kai tu neturi sekėjų, mokyti kitus, kaip tai daryti. Dabar aš, tarkim, aš dabar sumastau, kad aš su mitybos specialistė, kaip pati realiai net nežinau, ką aš ten geriau valgau. Snickers, aš valgau keptas krabų lasdelės, ten kažkokioj tefloje. Aš kai žiūriu tavo stories, aš tau esu įrašęs, kad man silpna darosi ir bloga. Kaip man tai supranti, kad aš tai žiauriai neapsikraunu šitais dalykais. Bet aš žinau, dėl ko aš neapsikraunu. Nes man atrodo, kad aš gyvenu vieną gyvenimą. Nėra taip, kad aš kasdien ėšiu cukrų. Yra tiesiog taip, kad aš valgau, kas man yra skanu, bet aš valgau visai kokybišką. Pavyzdžiui, mėsą aš perku ganėtinai kokybišką. Jeigu ten gaminuos, tiesiog šiuo metu aš taip valgau, nes Povilo nėra Lietuvoje ir kai tu esi viena, tau nėra tokios motyvacijos, kuri turėtų būti. Aš mačiau, kai tu pas jį būni, tai ten išvis ten dievė, man. Bet gerai, atrodo tikrai skanu. Taip, ir plius, jeigu aš turėčiau sveikatos ten problemų su antsvoriu ar kažko, aš aišku eičiau ir laikyčiau savo plano. Gerai, ar pas tave yra kažkas susijusi su sportu? Ar jau pradėjai sportuoti? Aš pas Ernestą einu treniruotės. Buvo Ernesto pas Elvina podcast'ą, tai dabar pasieinu, bet mes einam individualiai ir Ernesta šiaip yra labai užimta, nes jinai ruošiasi UFC kovom. Jinai yra UFC kovotoja Lietuvė, beje. Wow. Ir pas ją irgi yra, man buvo labai pikta, nes aš vakar sėdėjom su Aivaru, irgi buvom treniruoti ryte 9 ryto atsikėlėm. Aš atsikėliau, Aivaras, aš atsikėliau. Ir žodžiu, mes sėdėm ir žiūrim, kad pavyzdžiui, ten mano peržiūro, žinai, po Elvino tenais virš 20 000. Taip. O pas kitus ten irgi, žinai, tipo, bent yra 1000. Ir pas vienintelę Ernestą yra 228 ar kiek. Labai mažai, jo. Ir aš galvoju, blemba, kaip nervina. Nes, tipo, jinai belenkai padarė naudingą podcastą apie grinai, apie discipliną, apie tai, kaip tobulėti, kaip, ta prasme, apie savo sporto istoriją, apie jos visą mindsetą, apie jos rutiną. Nu, jinai žiauriai rami, jinai, ta prasme, visiškai ramiai, gražiai viską išdėstė, tenais nebuvo kažkokių ten, žinai, tenais nei intrigų, nei nieko. Dėl to žmonėm ir gal buvo. Bet dėl to lietuviam labai reikia intrigų. Tas kaip žinomas labai, nors jinai yra žinoma
žinoma tarp visos Lietuvos tikrai, bet tikrai ne taip, kaip koksai dirkstys, tarkim, ne? Nes tai yra ramus žmogus, tai yra tiesiog su savim ramybė vidiniai žmogus, kuriam nereikia sekėjų. Ir vat, man tai yra labai gaila, kad moterų nepasiekia va tokie podcastai. Bet gal jai neįdomu tas vystyti Instagramą, ar įdomu? Nu, tai jinai tiesiog dalinasi apie treniruotės informaciją, apie sportą, apie kovas informaciją, apie tiesiog biškį gyvenimą, bet net neturėtų laiko. Bet jinai tikrai neturėtų laiko. Ir jai nereikia. Jai gal mažai moterų žiūrėti. Aš prisimenu, aš užsiėminėjau boksu, nu tai žinai, kokie man klausimai ateidavo. Kaip tu galvoji, ar normalus vyras pasižiūrėtų į tokią moterį kaip tu, kurie užsiėmė boksu? What? Ką reiškia normalus vyras? Tu tai jau tikrai nenormalus. Nu, taip. Aš manau, su tai tavimi jau kažkas stereotipų, tikrai žinok. Bet aš manau, kerta vyram persivertę, kad jie neprisiruošia nueiti pasportuoti ir tu atrodo geriau negu jie. Nors tai pasižiūri tave ir tokia, o blemba, pas ją rankos raumeningesnės negu pas mane. Gerai, ar pagal tave vyrai bijo stiprių moterų? Kokie vyrai? Tiesiog vyrai. Tu vat matai Instagram'e, ne? Tau vis tiek labai daug parašo. Stiprus vyrai ne, molė. Nu taip, realiai, ne? Nu taip ir yra. Nu, tai jeigu tu normalus vyras, tai tu ir norėsi stiprios moters, jaučiu. Mes nesame vyrai, mes negalime įsikūnyti, bet taip, man tai atrodo, kad normalus vyrai tikrai nebijo stiprių moterų. Nes dar žinai, kas vienam yra stipri, tam gal kitam netrodys stipri. Gerai, praeikim tada šiek tiek santykių temą, tave ir Povilą, ne? Jo. Kaip jūs susipažinat, kaip visa draugystė prasidėjo, kiek laiko jūs jau kartu? Nu tai Povilas buvo, mes esame pažįstami nuo gal 12 klasės, kada aš persikraušiu į Klaipėdą, nes Povilas buvo mano buvusio draugo klasiokas. O Dieve. Nu jo, tai jie tiesiog buvo klasiokai ir man pradžioj labai nepatiko Povilas, man jis tiesiog labai nepatiko, ties visur. Ir man atrodo, kad jis darydavo kaip ir blogai įtaką mano buvusiam draugui. Nors pradžioj tiesiog buvo taip, kad, mano buvęs draugas yra tokia įdomesnė asmenybė, taip gražiai tariant. Aš nežinau. Tiesiog aš jį tikrai gerbiu kaip žmogų, mes labai daug ir gerų dalykų patyrėm, bet mes tiesiog buvom labai stipriai nesuderinami. Ir tiesiog jisai labai, turėjo tokią žodžio galią. Ir tarkim, jeigu, pasakytų tau taip, tu labai įtiki to žodžio. Taip ir mes su Povilu labai daug patikėjom dalykų viens apie kitą ir viens kitą tiesiog pradėjom nebemėgti. Kaip pasakyti, yra kaip draugų įtaka, žinai. Ir aš plius minus suprantu, realiai, kodėl taip įvyko, bet mes taip ir susipažinom. Ir mes vienu metu labai, nemėgom, tada labai sutarėm. Ir gal po to pamatė, kad mes taip ganėtinai sutarėm, žinai. Ir mes vėl nebesutarėm, ir vėl sutarėm, ir vėl nesutarėm. Ir pas mus tai visada būdavo, kad mes labai randam gerai bendrą kalbą su juo, toj bendroji draugų kompanijoje, bet mes kaip ir nelabai mėgstam, nes labai daug dalykų viens apie kitą esam girdėję, kad mes viens apie kitą vos nemėgstam viens kito. Taip, ten žodžiu. Ir tada jie baigė bendrauti, tie du draugai, jie bendravo gal pusę metų. Ir tada man Povilas... Tu išsiskyrei? Jo, aš jau buvau išsiskyrus ir tada gyvenau Klaipėdoj kotedže, jo, čia senai buvo, prieš metus su pusę, nes senai realiai. Ir Povilas man atreplėino kažką istorijų. Parašė LOL. Parašė LOL, kur Rita deda ten tokiam irgi mūsų bendram draugui, tiesiog veido kaukis, jį parašė LOL. Ir tada šitą LOL, aš ten kažką atrašiau ir tada mes ten kažkaip susitikom. Ir jo, tiesiog, čia labai juokinga ir labai atrodo žiauru, bet tiesiog mano buvusio, realiai buvę draugai, aš su jais labai gerai sutariu. Tiesiog taip yra, aš nieko negaliu padaryti. Ir man... Kiek jūs jau laiko kartu? Bet, žinai, pažįstami tai senai, bet kad kartu tai pradėjom anų metų birželį. Ir dabar jūsų draugystė per atstumą visą laiką. Visą laiką buvo per atstumą, nes jisai išvykęs į jo. Metus beveik jau. Metus jo. Bus po naujų metų bus metai. Kaip sekasi išlaikyti santykius, kai jie yra, per atstumą, ne? Pradžiai blogai. Pradžiai tai buvo tikrai blogai, nes man tiesiog, tu esi labai pripratęs kartu gyventi, kartu turėti visą rutiną, kartu dalintis viskom ten. Jeigu verki, tai turi ant ko paverkti. Tiesiog pradžiai buvo labai man viskas skirto, nes aš, kai parėjo visas tas mokesčių laikotarpis, aš pas tėvus persikraušiau, jisai į Olandiją išvažiavo, o šuo liko pas Povilo mamą. O Dieve. Dėl to, nes mano tėvai buvo alergiški. Ir taip, mano tėtis alergiškas, mama ne. Ir žodžiu, ir taip išėjo, kad tada toksai buvo biški breakdownas, žinai, toksai žiaurus, kad tipo tu minuse, tu Trump 5 užtuko esi minuse, tu neturi pinigų, tu nenori dirbti, nieko nenori, Povilo nėra, tu tam pačiam kambarį kaip mokyklų, man tada buvo tiesiog toksai šiaip, ties visur negerai, dėl to ir su santykiais buvo negerai, nes, man buvo negerai, tai jeigu su savim nelaiminga, tai aš ir su Povilu nelaiminga ir aš jį kaltinsiu, kad tu čia palikai mane, nors jis visada norėjo varyti tą Olandiją. Čia nebuvo taip, kad man su mokesčiais atsitiko ir jis išvažiavo, ne, jis jau norėjo seniau važiuoti. Jo, čia jau buvo prieš tai, čia nebuvo taip, kad, bet man pasąmoniškai atrodo, kad jis mane paliko. Nors aš tik po to suvokiau, kad taip nėra, žinai, kad tu mane palikai, nes jisai vis tiek buvo naudingesnis, išvažiavęs ir užsidirbęs pinigų negu Lietuvoje su manim depresuota. Jis tau padėjo išmokėti skolą? Ne,
Aš pati įsimokėjau skolą. Jisai pats turi savų įsipareigojimų. Nėra taip, kad Paulas yra mano sugar daddy, kuris mane išlaiko. Jisai tikrai važiavo į Olandiją ne dėl to, kad jis turi belekiek pinigų Lietuvoje. Nu, mes abu tiesiog bildinam, žinai. Ir jis pats turėjo savų problemų, jis pats ant savų svajonių taupėsi pinigus, o man padėjo tuo metu tėtis. Tiesiog, žinai. Jeigu jis būtų turėjęs daug pinigų, aišku, jis dabar man duoda pinigų, bet tuo metu mes abu buvom biški vataiva. Biški. Nu, tai man tėtis padėjo. O dabar, kai sekasi, dabar viskas gerai. O dabar, dabar, nu, tipo, žinai, tiesiog kas užnisa, kad labai retai, kada, nu, susimatai. Nu, nes dažniausiai yra taip, kad apie 2 mėnesius nesimatai, arba mėnesius su pusė ir kokias 2 savaitės matais. 2 mėnesius nesimatai, 2 savaitės matai, bet čia dar nėra tragedija man, ką žinau. Bet jis vis tiek grįš Lietuvą kažkada. Nu, kai norės, tada grįš. Man tai patinka, mano būtė, man ten viskas gerai. Ir aš į Olandiją važiuoju kartais. Dabar tu gyveni viena Kaune. Jo. Kaip jautiesi po to, kai išsikraustė Rita? Gerai. Nu, matai, nu, ta prasme, niekada, nu, mes kaip ir tada kažkada paminustam diskutam, kad yra gerai turėti draugus, bet su jais susitikti kartu gyventi. Nes aš tikrai ir Elviną, ir Ritą myliu, bet tikrai yra žymiai geriau, kada yra, visi turi savitą erdvę. Ir Elvinas pagaliau turi savo darbo stalą normalų, o ne virtuvę žydai stalą. Ir Rita turi savo erdvę, kada jinai filmuoja reklamas. Ir aš turiu erdvę ir visiems dzin kur kieno triufikai. Dabar pagerėjo, nes? Jo, tai dabar viskas yra labai gerai. Nu, ir tada pradžiai buvo gerai, žinai, bet tiesiog, nu, mes turite esam pripratę kartu gyventi. Nu, bet tiesiog ten mes gal būtume, jeigu būtų, pavyzdžiui, 3 kambarys darbo, kur tu gali nueiti padirb, gal būtų beje kitaip. Bet tokiu atveju, nu, tiesiog čia, aš manau, aš buvau kalta, nes čia tiesiog man reikėjo tos vidinės ramybės. Aš manau, kad Ritai ir Elvinui gal ten nebuvo taip blogai pradžiui, kol aš tenais. Kol tau netapo blogai. Man blogai. Bet ir jiem, nu, aš įsivaizduoju ir kodėl jiem buvo blogai su manim, nes aš tokia esu, nu, gal perdėtai kartais tvarkinga, supranti, nu, man jeigu tu pasigaminti, tu turi dabar susitvarkyti, o ne po valandos, tarkim. Batai turi būtent ten būti padėti, o ne ten. Nu, aš supratau, pedantiška. Nu, tai, man, pavyzdžiui, triusikas gali taip sunervuoti, kad man visą pusę dienos bus sugadinta, jeigu jo nepatrauks nuo tos kėdės, nes, nu, man turi būti ideali tvarka. Dėl to supratau. O kai tam buvo sunkus laikotarpiai, ar tėvai tave palaikė, koks bendravimas su tėvais? Tai aš ir dabar, kai persikraušiu Kauno butą, sako, tėtis, kam tu krausti, sako, tu turi pagyventi pas mus, nes nu, tu pripranti ir kartu gyventi. Nes tenais yra labai daug vietos, pas tėvus ten yra daug aukštų, ta prasme, aš turėjau atskirą kambarį tą savo, žinai, ir šiaip ten nupirk pieno, ten eini nuves dabar į treniruotę, tada aurė, gal tu tą. Nu, ta prasme, mes labai visada gerai, visa šeima mūsų didelė, visa yra šeima, tai visi labai gerai sutarė, tiesiog man vis tiek reikėjo savo erdvės, nes, nu, aš keliu reklamą ten, oi, koks geras kremas. Ir fone, bugi, einam į lauką, aurė, bet tai jau tuoj bus ten, žinai, kepsniukai, o tau dėt sūrio, ne? Ir suprantate, ir tu gėlė reklamą. Ir man tada ateina į kambarį ir tokia, labas, oi, tu dirbi. Ir tada išeina, žinai, tada ateina Ainis, labas, tu mane nuveši šiandien treniruotę. Ir aš tokia, ta reklama ir suprantate, man nervasi manęs. Įkelk rytoj ten, pavyzdžiui, 11 valandą reklamą, būtent virtuvės fone, ten, tarkim, įkelk ten kokį geriamą ten kažką, žinai, tarkim. Nu, nesakė, man atrodo, virtuvį, bet, aišku, kad tu virtuvį kelsi, o nebanioji. Nu, taip. Ten kolageną. Ir aš žinau, pavyzdžiui, kad mama išvažiuoja tą ir tą valandą, Ainis grįžta tada ir jisai valgys virtuvį ir ten, pavyzdžiui, žiūrės ten teleką tuo metu. Ir turi 15 minučių. Jo, ir aš žinau, kad aš turiu turėjau gal 10 minučių ir man yra stresas, nes tada aš žinau, kad tuoj lošuo, nes tuoj ateis jisai, žinai. Na taip. Nu, ir šakės, nu, ir, tipo, tėvai nelabai gal, nu, mama tai suprato, o tėčiui tai atrodo, nu, tipo, ką mes čia labai retai būnam namie, o tai kas tau čia, kas tau čia yra negerai, jo. Ok, o tada, na, toks klausimas, kaip tėvai sureagavo, kai sužinojo, kad tu esi OnlyFans? Aš nežinau, kiek jie iki galo žino šitą istoriją. Tipo, aš manau, kad jie tikrai žino, nes ir per žinias, supranti, mane rodė. Tai faktas, kad jie žino kaip ir viską, bet aš nežinau, kiek detalių žino, nes nėra taip, kad mes su jais sėdim ir šnekamės apie OnlyFans. Niekada nebuvo pakelta tokia tema? Buvo pakelta, kaip per žinias parodė. Ką paklausė? Nebuvo taip, kad visus užblūrino, manęs ne. Oh my god. O kodėl? Aš sėdėjau, žinai, kokia buvo situacija. Dabar jis to. Čia yra sofa, čia yra telekas. Aš sėdžiu pas savo to buvusio, kaip ir pamotę. Nu, tipo, palangoj. Mes sėdime, bet aš žiūriu geriau sturiu. Ir mes čia sėdime dviese ir žiūrim žinias. Nu, tipo, nes mes visą vakarą žiūrėdam su jo žinias. Ir tokia, palauko, čia ne tu. Ir aš tokia žiūriu tą teleką. Ir aš ten, tipo, grinai nuoga ten dušę ar kažkur. Ir galvoju, o, ble. Ir tada skambinu Ainiui ir sakau, Ainiu, gal gali padaryti savo, kad tėvai dabar nežiūrėtų teliko, nes aš žinau, kad irgi žiūri. Ainius, ne, jie čia grįžo ten į sodą ir iš už kurie tikrai nežiūrės. Ir jis net nepaklausė, kodėl. Bet jis buvo iš vis neapsikrovęs ir jis toksai, jie tikrai nežiūrės. Aš sakai, gerai, žiūri, mama skambina. Tikrai nežiūrėjo. Ne, parašė, man atrodo, į Messengerį, dabar reikia pakalbėti mums. Ir tada aš galvoju,
Ir žinai, kas yra žiūriausia, kad tipo tėtis tai žino kiekvieną butą. Jisai man padėdavo įsikraustyti ir jisai žino, kur, kas, kada vyko. Ir tu mamai, tai gal dar gali pasakyti, kad čia yra seni 12 klasės filmai. Bet aš tokia, sakau, čia sena istorija, sakau, čia sena tema. Aš tik bandžiau nutraukti. Tėtis toksai, jo, sako, sena tema, sako, mes ką tik iškraustėm iš to buto. Ir aš tokia, tai aišku, matau, kad žinai, supranta, nes pats tėtis mane Instagram'e seka. Ir senai jau seka. Tai, žinai, ta prasme, aišku, kad jie viską supranta ir jie viską žino ir Ainis viską supranta, nieks nėra tokia durni, kad nesuprastų. Bet nes dėl ko paklausiu, žinai, kaip man buvo, kas liečia tėvus, pas mane tėvai ir kaimynai. Bet pas mane nėra tokia OnlyFans tema, šiek tiek kitokia, visiškai šiek tiek kitokia. Aš vienintelė, kuri savo miestelį pradėjau sportuoti, būdama nėščia. Pas mano tėvus ėjo kaimynai ir turgui pagaudavo, kai mano mama irgi norėjo mėsos geresnės nupirkti braškio ar dar kažko. Mano mama pagaudavo ir sakydavo, pasakyk, jei tegu negeria šitos chemijos ir nesportuoja. Sako, kokios chemijos? Tai sako, proteinus visus šitus savo. O tai sako, tai ką jį daryti? Sako, tai nieko, nes čia tegu sėdi namie, žiūri televizorių ir valgo burgerius, kolą geria. Nu, tipo. Ir aš sakau, mama, taigi supranti, ne, mano mama, medikė ir panašiai. Ir aš su tėvais kalbu, bet kaip daro įtaką kaimynai, ne, kai mano mama ateina. Nu, gal tu ten tą, gal tu nekel, gal tu anačiai ir vėl kalbės. Mano mama laiptiniai gaudė ir vėl prašė, kad jeigu ji nesaugo savęs, tegu pasaugo ir pagaili vaiko. Tau negaila tavo anūko, kuris gims jau galbūt nesveikas ir panašiai. Įsivaizduoju kitokio lygio, kai aš kaip tik, ne, ant kiek naudos duodavau, nes prisotindavau, daugiau deguonies ir panašiai. Nu, užaugau, gal kad 10 metų iš 6 tik tai. Jo, gal užaugau jau Sabonis, žinai, augant. Jo, jis šiaip labai aukštas, apie metro kempo dabar vakar irgi žiūrėjau. Jo. Nu tai va, žinai. Ir iki tokio lygio ir mano mama gaudydavo, dėl to ir klausiu tavęs, ar buvo, nes jeigu su tokiais dalykais, ne, pas mano tėvus ateidavo, ten rimtai bet man tai, kad čia yra labai slidi tema, nes apie tai iš vis geriau per nieko nešnekėti, nei per podcast, nei per Instagramą, nes tada tuo daugiau to ir darys. Nes, ta prasme, jeigu mes apie tai, pavyzdžiui, dabar, ne, patusiminam, tai normalus gal ir žiūri tos podcastus, bet, ta prasme, kuo tu daugiau apie tai šneki, kad, pavyzdžiui, taip yra įvykę, arba ten tave kažkur parodė, arba, tarkim, tavo mamai, tai yra tokia motivacija toliau kažkam plėtkinti, susirasti Facebookus, Instagramus ir toliau rašinėti šūdus. Aš niekada taip nedarau, aš neieškau tų žmonių iš vis, aš tingiu. Aš neturiu tam laiko, galbūt. Tu esi nors kartą parašęs komentarą YouTube? Ne tai, kad nekalbu blogą, bet, netgi gerą, tikrai tu, tikrai nesėdi, nerašinėti, reikia prisijungti dar kažką. Ir primesk tėvą žmonės, kurie rašo blogus komentarus. Tai reikia labai atsargiai, aš matai, pavyzdžiui, po Elvino podcast'o su manim buvo labai adekvatų šiaip komentarai, bet buvo tas, kur aš pasisakiau, kad ten, biškai, aš ten prieš tą visą LGBT bendruomenę. Tai va, tenais buvo toks, tipo, negražus komentaras, žinai, kad, tipo, su Patria laižiais, o čia esi prieš LGBTQ. Tai ačiū Dievui, kad man dėjo, kad čia, žinai, viena yra dėl pinigų tai daryti, o kita yra tikrai jausti, čia labai yra plati tema. Bet reikia labai atsargiai, pavyzdžiui, kai kurias temas, žinai, liesti, nes, ką aš galiu padaryti, jeigu aš tai turiu tokią nuomonę, bet geriau kartais tiesiog net nesakyti, žinai, nes, čia labai jautri kitiem tema. Aš kai dirbau policijoje, žinai, toks žodis galimai. Galimai aš nemėgstu. Galimai ir antras mano nuomonė. Jo. Visada priduri ir taip. Apsisaugai toks. Tai va čia, galimai nepalaikau. Aš apsisaugau. Jo. Gerai, ir tada dar vienas klausimas tau, ką praktikuoji, kas liečia saviugdą. Pavyzdžiui, aš šiandien rytą tikrai pradėjau nuo afirmacijų, 100% kiekvienas mano rytas toksai ir vakaras. Mes su tavim apie tai esam kalbėjusius, galbūt dėl to viena prie kitos, kaip aš sakau, ir prisitraukiam. Šiaip savo nepritrauksi žmogaus, kuris, nėra kažkoks atspindys tavo. Dabar visko labai daug yra. Jo. Papasakok aplamai, kas tau tada labiausiai patinka iš to, kiek visko daug yra. Nežinau, man dabar realiai nebepatinka nei numerologija, nors, pavyzdžiui, dabar turiu tokį vieną konsultaciją numerologijos, kur man labai daug ką nepataikė. Ir aš suprantu, kiek tu daug programų tu gali uždėti. Žmonės, kurie tiesiog yra gera, bet aš ten, žinai, skaitau. Tu esi lėtas ir tenais tau yra ten tutingi dirbti. Aš galvoju, blemu, what fuck. Man kaip tik savo, kad, tipo, blemu, Urienu, pavyzdžiui, kai esam spaulos, sako, davai, varom, biškai palsėt, padėk dabar ragelį, žinai. Man net reikia kontroliuoti, nes tu gali dirbti, kiek tu nori. Ir tenais buvo tiek daug šūdinų programų, kur ten, tarkim, tu esi drovus, tau yra sunku šnekėti prie žmonės. Ir aš galvoju, what fuck, aš kaip tik per daug pasakau. Man reikia kartais tvardyti, žinai. Ir tipo, aš žiūriu ir aš galvoju, bullshit. Ir aš jai sakau, man tas nerezonuoja, tas. Ir tokia, reiškia, tai jau prasidyrbai. Kai gali būti uždara, jeigu tu turi 90 000 sekėjų. Tai jinai
tokia, gal, sako, tu jau tai prasidirbi, bet tai kaip ir yra tavyje, bet tu jau tai išgyvenai. Nu, tai čia nėra gal. Tai buvo taip pasakyta, tai buvo parašyta ir man tai turėjo surezonuoti. Ir ta prasme, tau pasako, tu esi tokia, arba tenais rytoj ten pasakys tau blogą žodį. Nu, tai faktas, kad pasakys ir blogą, ir gerą. Ir pavyzdžiui, man dabar numerologija nebelimpa, tada nebenoriu metų ten to žurnalo. Gerai, buvo tikrai Viktorija, labai yra gerų sudaro tavo metinių žurnalų. Mano klasiokė? Viktorija kas? Ne? Mano klasiokė. Nu, tai pavyzdžiui, tie žurnalai, jie yra geri, bet aš jau buvau kaip apsėsta tos žurnalus. Pavyzdžiui, aš atsisėdu ir tokia, ar man rytoj gerai būtų priimta sprendimą, ten pusę mėnulio, tenais bus užtvimdytas, pusę mėnulio švies ryškiai, tai tu rytoj ten nepirk, pavyzdžiui, ten nedaryk kažkokių sprendimų. O tai what the fuck, tai jeigu aš jaučiu, kad man reikia, tai reikia pasikliauti intuiciją, o ne retrogradinis ten Merkurijaus užtemimas. Vat šiandien jau man parašė ir aš tokia sėdžiu ir galvoju, nu realiai man dzin, ar tas Saturnas bus mėlynas ar geltonas, bet aš noriu tos mašinos, tarkim, šiandien. Nu tai aš tada galvoju, ne, aš šiais metais nebenoriu, nes aš labai pradėjau daug kom kliautis ir aš pradėjau vien čekint tą žurnalą ir aš galvoju, blem, man rytoj yra, pavyzdžiui, svarbi, ne, ten diena ir man tai nesiseks ir aš tokia, ble. Ir aš atsikeliu ryte ir man jau atrodo, kad... Ir jau bloga diena. Ten nerašo, kad nesiseks, nu, bet tipo kaip ir nėra ta sėkminga diena, žinai. Ir aš tada supratau, kad, nu, man irgi yra, aš neparašiau, bet aš žiauriai tikiu tokiais dalykais ir aš save labai užprogramuoju, žinai. Tai aš pagalvoju, ne, aš žurnalą nebenoriu, tada ten astrologijos konsultacijos aš irgi nebenoriu, nes aš jau viską žinau ir rytų astrologija yra žymiai geresnė negu vakarų bė. Ir aš jau galvoju, aš jau žinau, kas aš ir aš žinau ten mano meilės ir kur ten human design yra labai geras dalykas, bet ten yra grynai pagal tavo gimimo datą, yra parašyta tavo stiprios pusės, silpnos pusės ir kokia tau, bet tenais yra taip ganėtinai abstrakčiai ir labai tikslingai, bet tai nėra taip, kad ten numerologija, kur atrodo, aš tai nelabai kartu suprantu. Tada, pavyzdžiui, tarologijos irgi yra geras dalykas ir taro kortos, jeigu, pavyzdžiui, aš pati esu mėčiu savo kortas, tarkim, taip ne, ir klausimai atsakymai, jo žiauriai veikia, bet reikia žiauriai atsargiai, nes jau po to pradedi šūdų klausimų, supranti, kur tau tikrai geriau. Ar jis apie mane galvoja? Jo, supranti, ir visada labai tikslingai tau atsako ir atrodo, bet visada, kai tu gauni kažkokį atsakymą, ko tau nereiktų žinoti, iš tavęs kažką atima, man taip atrodo. Tarkim, ta pati tarologija, nu tai ar tu ateisi, ne, dabar aš esu būrėja, aš tau viską susakau, tu tokia, man beje būrė tiek šūdo prisakė, du būrėjai. Pavyzdžiui, ką prisimeni bullshit? Nu, aš tuo metu su kitu dar tokiu vienu, ten labai senai buvo, čia buvo prieš Paulą. Ir man sakė, kad tu vat, su juo draugausi, tu su juo turėsi vaikų, tratata, o čia Paula, čia jo nebus, žinai. Taip, tu su juo sako, net nepradėsi draugauti. Arba pasakė, mano artimas žmogus, beje, giminiai, kuriam yra prašiau su sveikata, kad jisai mirs tą mėnesį. Jis iki pat dabar gyvena. Mirti, jau eina 2 metai, jisai sveikas, gyvas ir jis žiauriai malodės. Ir kad šeimoje tarp moterų kažkur į ligoninę patek, žinai, ir aš tokia sėdžiu, skambinu, sakau, nu tai va, ten sakau, žinai, sakau, numirs, sakau, kažkas iš mūsų ligoniniai bus. Ir jinai tokia, sako, what the fuck, žinai. Ir aš tokia, nu tai atsargiai, tipo, tu čia. Mano sesė irgi labai netiki iš tai. Tai matai, čia nėra taip, kad tu tikė ar ne, bet aš įsitikinau, kad visi sako, žiauriai gera būrė. Ir tada, palik pinigų, kiek nori, va čia yra klasika, žinai, ir toksai sėdi. Kaip toksai... jauti? Arba, žinai, čia, pavyzdžiui, kai sėdi kokiam restorane ir toksai, nu tikrai nenoriu palikti dvacoko, bet jeigu procentaliai paskaičiavus pagal etiketą, tu turėtum palikti. 10%. Taip, ir tu tada sėdi ir toksai, aš to nedaryk mane. Ir palieki tos 2 eurus ir bėgi. Arba iš vis nepalieki, nes tiesiog neturi gilų. Aš nejaukau. Ir abu neturi. Ir tipo, galima pusius arbatos, tipo, paliku kortelę. Ne, negalima. Tai taip yra ir su būrėjom, supranti. Sėdi ir galvoji, nu gerai, 3 eurų, nu gerai, atrodo, gal mažai, nes dabar viskas yra brangu. 5 eurų, nu gal ir nieko, 100 eurų, nu gerai, gaila, žinai. Ir tu sėdi ir toksai, Tai dėl ko jos taip daro, nes jos iš tavęs pasiema ir energetiškai, ko jam reikia. Aš tavęs, pavyzdžiui, nusirbiu tavo moteriškumo energiją, man tai buvo su viena astrologija. Vat buvau Vilniui, davė amuletus. Sako, laikyk šitą prie širdies čakros, šitą kai miegi, šitą ten. Ir tokia, kokia tavo graži energija, kiek tu turi daug įsižeminimo ir vyriškos energijos, kaip man to trūksta. Ir sako, ir pavyzdžiui, tam laiko, tarkim, mane tą amuletą, tarkim, aš dabar laikau tą amuletą, tokia sėdžiu. Žinai, tada duodu tau ir laikyk prie širdies čakros. Tai yra ganai pagal idėją, tai yra čakra, kuri yra visi tavo emocijos, jausmai. Tai jeigu jinai tau sako, tu esi per daug vyriška, jinai, arba per daug moteriška, ne, šiuo metu pagal ją. Tai jinai tada užblokuos ir tu nebeisi savo širdies keliu. Tai dažniausiai tai tiesiog blokuoja. Ir aš su sesė pasišnekėjau, aš turėjau belenkiek prasidirbinėti jos uždėtų programų, blokų ir turėjau paleisti tuos kristalus, nes tu gali tikėti, gali ne, bet jeigu aš, tarkim, dabar laikau kažką labai ilgai, tai čia yra energija rankos. Jeigu aš tau duosiu, tai aš tau vis tiek kažką perduosiu. Nereikia ant tiek niekom netikėti, vis tiek tai yra energija. Aš labiau, žinai, ko tikiu, kvantinė fizika ir minčių galia. Aš tikiu kvantinė fizika. Čia kai taip pasakyti, čia yra toks įdomus.
Tipo, protingas, fizika, chemija ir protingas išsireiškimas, žinai. Ne, tiesiog ir užsienį mačiau, ir Amerikoje nelabai daug, tas prasidėjo labai toks, bet labiausiai tai minčių galia. Tai taip, čia jau yra procentų. Tai realiai, matai, aš dabar tas afirmacijas aš jas darydavau, bet aš dabar atsikeliu ryte ir man būna visą toks šokas, nes aš negirdžiu žadintuvu ir aš niekada nežinau, kada aš atsikelsiu. Aš visiems sakau, ar gali man, kas, pavyzdžiui, žinau, kada kas ir tokelis, gali man paskambinti, bet aš žiauriai esu pikta, kad man jau paskambinti. Ko tu man skambini, žinai? Ten 11, pavyzdžiui, tau pasuka, kam tu man skambini, o aš tiesiog miegu dabar pamažu 10 valandų, nes aš toks sirgau ir man dabar reikia atstatyti. Ir aš, pavyzdžiui, man yra treniruotė 9 ir man skambina Aivaras. Ar atsikėlė? Ir aš tokia sakau, kaip man skambina? Aš einu mėgo. Ir pavyzdžiui, man reikia atsikelti, bet man neina atsikelti. Tai aš kai atsikeliu, mano pirma mintis yra, kiek dabar yra valandų? Nes aš šiandien atsikeliu ir galvoju, gerai, palauk, kada man podcastą, žinai. Ir aš tokia, man liko 2 valandos, man reikia išpašūnį pavalgyti, susiruošti. Tai va, tai mano realiai rytas neprasideda nuo afirmacijų, nes mano afirmacija būna kiek yra valandų tiesiog. Ir aš tiesiog realiai, aš šiuo metu nieko tokio nedarau, nes aš esu tiesiog jau įsižeminus. Man nereikia sakyti afirmacijos, aš jau ir taip jas esu įsiskiepijus per tos porą metų. Tai jau natūraliai apie tai mąstai, kai žiūri veidrodį, tarkim, mane tai jau natūraliai, čia kaip įprotis tampa. Ne, bet pavyzdžiui, dėkingumu. Aš ir taip dėkinga. Aš dėkinga visam gyvenimui į priekį. Ačiū. Ačiū nuo šiol visam. Yra dėkingumo žurnalas, tipo, už ką esi dėkinga šiandien. Tai aš ir taip, pavyzdžiui, sakau, ačiū, aš ir taip jaučiuosi dėkinga. Kam tau užsirašyti, už ką tu esi dėkingas, jeigu tu taip esi dėkinga? Taip, yra gerai, pavyzdžiui, ten paleidimo praktika, bet jos juokingai atrodo, bet jos yra gero. Ten, tarkim, stovi ir ten nusipurtai blogas emocijas arba viską išrašai ir sudegini. Tai yra gerai tai daryti, bet tai man, nežinau, ten rebefingas irgi visai gerai, bet supranti, kad kiekviena praktika, jinai tave išskraidina į viršų. Jis tave išneša, tu nesi įsižeminęs, nes tada tu tiesiog pradedi daryti tas praktikas, tarkim, kvėpavimą. Man netinka rebefingas, man netinka oro joga. Nes tiesiog aš neįsižeminu, aš tada tokia būnu išskridus. Ai, man dzina, aš vėluoju, kad reklamas nevėluoju, man dzina, aš noriu į spa. Tada eina vien mano norai ir nėra jokios varomosios jėgos. Išeina išskridimas. Man viskas pasidaro dzin. Aš esu visiškai Saturno deivė. Aš esu šiandien Saturno deivė. Aš išgersiu Britą ir aš važiuoju į spa. Reklamas įkelsiu kitą savaitę. Visiems viso gero, mokymai vėluos irgi mėnesį. Ačiū visiems. Ir aš tada būnu ir dar kartą dėkoju, esu dėkinga. Taip, tai čia reikia, nesupranti, pavyzdžiui, dabar atėjo Instagramai, kur ten, aš šiandieną geriu su savo mėnesiniu krauju. Aš žiūrėjau, aš kažkur mačiau tą video, man atrodo tik toje, kur kažkokį geria, bet aš nežinau, ar ten buvo tikrai kraujas. Bet yra viena lietuvė, kuri tipo visai išsipešė su to krauju. Ir dabar aš esu deivė. Tu ne deivė, tu debilė. Tu ne Instagram'e turi kelt tokius dalykus, supranti. Ir aš žiūriu ir galvoju, ką tu darai. Arba ten to, žinai, ten, kur aš ten esu šiandieną, miško deivė. Ir atrodo, what the fuck, kokią tu deivę nukrypė. Aš eičiau miške, pamatyčiau tą moterį, aš bėgčiau. Tai man atrodo, kad dabar visko yra tiek per daug ir labai daug, kur yra skemas visų pirma, kad reikia labai išsigryninti. Jau geriau nueiti į psichoterapiją, bet ne visada yra gerai. Bet kartais, irgi, jeigu yra gera psichoterapija, arba eiti meno terapiją, nes yra tikrai labai gerai, pavyzdžiui, per meną, tarkim, per piešinius išsiliet. Tarsi, tu turi surasti, kas tau gerai yra įsiliejimų. Pavyzdžiui, man yra kickboksas. Bet nėra taip, kad aš ten išlieju pyktį, nes aš jo nejaučiu. Nejauti. Aš neatsimenu, kada, ant povilo ten pikau kažkada. Ja. Nu, matai, tai aš nieko nedarau realiai šiuo metu, nieko nedarau pirmas. Reiškia toks laikotarpis. Aš tai esu, aš mėgstu klausyti dėkingumo afirmaciją, dėl meditacijų ten reikia labiau susikaupti, ne, būti vietoje. Va, kai nebevat yra geri video, tie tokie ten vibracijų. Jo, irgi labai faina. Čia vibracinės po to jo. Hercų ten tam jo, tikro. aš tą klausau kartais. Va, būna įsijungia arba bet tada meilė labai keistai guli, nes aš paleidžiu tą ir atsisuku šunį ir tokia. Tiesiog, žinai, po kojos praskėtus, rankas praskėtus ir dėl tokia tiesiog guli ir aš galvoju, kad visada numirus, nes tokia meilė. O žinai, grinai, ir tas garsas, tipo, tonight you, tipo, feel the most deep relaxation. Ir jinai iš karto užmiega ir aš žiūriu ir galvoju, plemba, jeigu taip šunį veikia, tai jau aš turėjau pasakyti, veikia. Meilė, tai nepovilas. Laiminga dar tokia, tipo, visai dar tokia, žinai, tipo, su jėgom ir tokia, ir viskas, nebėra šuns. Tai aš galvoju, reiškia, tikrai veikia. Tai sakau, reikia patikslinti, kad meilė tai nepovilas, o šuo. Jo, jo, fočia. Ne apie jos vyrą. Jo, aš taip, neguli, žinai. Ne, nu ką
gal ir guli irgi, bet tipo, jo, čia realiai šuo. Tai aš realiai beveik nieko nebedarau, nes pusė yra irgi bullshit. Bet aš mėgstu, tarkim, kai ruošiuosi ryte, ne, ten eini į dušą ir panašiai, tai pasileidžiu, kol dar vaikas miega, tada paklausau, už ką aš dėkinga, ten bla bla bla. Jo, aš taip pati savo afirmaciją nežinau, man tai atrodo, ir man labai dažniausiai erzina tie, man turi labai patik žmogaus balsas, kuris veda, nes dažniausiai būna hello, tonight we will most different. Ir atrodo, oh my god, atrodo, kas čia per balsas ir man jisai sutrigerina. Arba kaip tie ASMR daro, aš nekenčiu, man jie trigerina, žinai, ypač tie, kur ten, tipo, ten... atrodo, man gali baig spjaudyti į tą, nežinai, skrolinį vakarę ir vieni spaudos puogus, tada tu matai saprę, kuris daro betą ten kokias vėlką ir tada matai tavo deep relaxation ten kokias ir mane žiauriai trigerina. Ir dar vėlką verkia. Nu ir tipo, visas toks starter pekas prieš miegą ir toks, what the fuck, aš ką tik mačiau. Ir tada eini klausytis tų, žinai, taip, nurimti reikia. Įsižeminu. Klausai jos, ne? Žodžiu, aš žinai, ne. Esu netyčia pamačius ir ačiū viso gero. Ir kas liečia Bielką, mačiau, man rašė žmonės, pakviesk į podcastą, aš atrašiau, kas jie. Man, tai galim dviesi pakviesti, aš ją pakalbėti, nes aš atsiuntė man jos video ir aš tokia, okei, ačiū. Aš mačiau su podcastas, su jo buvo podcastas. Aš su Bieliausytė, aš biškai padėjau šią ligoninę nevežiau Kaune, nes jie tikrai yra labai negerai su sveikata. Jo, dabar ten yra tikrai rimtas atvejis pas ją su sveikata. Lietuvos visi ligoninės, ten taip labai keista sistema, aš ten labai stipriai gilinausi visą tai, tai šeimos gydytoją daviau, nes matai, pavyzdžiui, čia gali tikėti, gali netikėti energiją, bet žiūrėk, yra toxic čiuvas, tada yra OnlyFans, tada yra ten, tarkim, nesavirealizacija, ir tu ligoniniai. Tipo, suprantu, labai make sense. Dabar sakė, kad kūnas, psichosomatika, tai yra, tai čia ir taip aišku, kad jeigu tu, pavyzdžiui, kaupsi ten pyktį belenkokį, kad tau kirs per gerklę arba atsiras koksai navikas ar kažkas, kad per kažką tai viduje susidarys. Tai dėl to, pavyzdžiui, aš niekur nepykstu. Tipo, aš žiauriai nepykta, aš žinau. Aš dabar skaičiau knygą labai gerą irgi apie psichosomatiką ten. Kūnas man viską jaučiu. Ir šitą, bet ten labiau apie psichoterapiją buvo. Dabar tikslaus pavadinimo, aš su pavadinimais neprisimenu, bet galiu atpasakoti visą vidų. Kas buvo knygoje. Tai va, dar ką norėjau paklausti, dėl afirmacijų viskas aišku ir panašiai apie bendravimą su Junona. Kaip jinai tau padėjo, kaip tas prasidėjo ir ar tęsiasi toliau jūsų bendravimas? Tai aš šiaip Junoną žinau, man atrodo, per jos sesę, nes aš labai senai jos sesę buvo kažkokiam realybės šou per TV3, jie buvo belenkaip senai, man buvo gal 13-14 metų, nors ne, čia jau tikrai senai. Tai va, žodžiu, tai aš kažkaip tada sužinau apie Junoną per jos profilį, per Augustinas, nes man jos tokios labai tokios egzotiškos įžūdos, labai gražios. Jo, labai gražios. Tai va, ir aš tada sužinau apie Junoną, bet aš tokia pasiekiau, nes tai antikus, man atrodo, tiesiog man labai gražiai darė ir jo, aš tiesiog pasiekiau ir tada jinai pradėjo vesti viską labiau apie marketingą. Ir tada aš buvau jos mokymuose. Aš buvau Telegramo jos grupiai, kur buvo apie marketingą ir man labai patiko, kaip jinai viską vedė. Ir tada užsirašiau pas ją į esminę konsultaciją. Aš su buvus tik kelią. Tai va, realiai, ką darau saviugdą, tai vieną kartą metuose nueinu pas Junoną. Vieną kartą. Mes ten vasarą susiskambinam ir tada, sakau, apie ką šnekėsim, sakau, apie pinigus. Pasiskambinam, prašnekam apie santykius ir apie ten gyvenimą, supranti. Ir aš tokia, okei, nebeturiu klausimų apie pinigus, sakau, nes čia jaučiu, sakau, dėl to dabar ir buvo šudiniau. Ir dėl to ir nežinau, ką daryti. Tipo, viskas labai būna make sense. Bet Junona yra ta, kur, tikrai nebus ta, kur ateini ir tenais tokia, viskas bus gerai, tu neber. Jinai bus tokia, what the fuck, tu manau, čia. Jinai ta prasme yra labai žemiška, labai paprasta ir jinai tiesiog yra labai tvirto stuburo. Jinai tavęs niekada tenais neglostys, tiesiog sakys, ta prasme, tarkim, ten blogai, ten su kokiais santykiais, tai gerai, tai kol taip jauties, gerai, jinai paklaustų viską ir tada sakys, tai ko tu čia apsikrauni, jinai labai tave įžemina, aš nemoku pasakyti, jinai tau duoda įrankius, nėra taip, kad, ko tu čia apsikrauni viso gero, ne, duos įrankius, išsinagrinės, bet tu pats savo atsakai klausimus ir tiesiog pas ją yra viskas žiauriai simple, tiesiog liktų su kokia griežtesnė mama faina šnekėtumai, va toks būna vaibas pas ją, toks labai aiškus, labai tvirtas, pas ją yra labai daug energijos, tiek moteriškos pas ją, tiek vyriškos, tiek pinigų, tokia labai motyvuojantį šiaip yra žmogus. Tai aš su ja pradėjau daugiau bendrauti. Ir jo, ir dabar jau visai senai susirašė. Man patinka, blemba, Junona vis paseka, vis atseka. Jinai, pavyzdžiui, įkelia istoriją. Dabar aš visus atsekau, nieks neužsišykite, kad visus atsekiau, bet dabar aš noriu sekti tik tai apie marketingą. Ir aišku, atseka ir mane, bet aš irgi keliu, kad atsekiau marketingą. Ir tada atseka ir tada jinai per Junoną pumų paseka. Ir aš tada tokia galvoju, gerai, reiškia, bent per kažkur, nes atrodo, kodėl mane atsekiau, žinai. Yra tokių žmonių, kurie visą paseka ir atseka. Taip, bet čia yra gera praktika visus atsekti. Reiškia, per mažai dar kilo visko. Naudinga. Tai va, taip, bet su Junona tai mes tiesiog taip ir dirbom. Ir kartais nueinu aš pas ją. Man taip patinka, jinai tikrai labai labai faina.
Gerai. Tai tada, jeigu grįžkim prie tos temos, kur kalbėjome apie Instagramą, mano profilį, tavo patarimai man, kaip aš galėčiau dar pas save dabar profilyje, tau reiktų podcastus geriau įsireklamuoti. Nes matai, dėl ko yra gerai, kad tu darai podcastus, nes tave visi mato kaip įvaizdį, supranti. Nors mato, pavyzdžiui, kaip ir yra labai sunku tos įvaizdžius nusimti nuo savęs, ne? Pavyzdžiui, yra Kristina, tai jinai irgi turi įvaizdį. Tarkim, aš labai ilgai turėjau dėl off įvaizdį, dėl tų niudžių įvaizdį. Taip ir pas tave labai daug kas, jeigu yra, pavyzdžiui, šviesus plaukai ir graži figūra, tai atrodo, oi, pupytė, ogytė, čia ką jinai čia gali dėl plaukų pastovi dabar visą. Nu tai va, matai, o ką sako? Ne, šiaip pastaruoju metu tai sako, kad labai gražus plaukai. Tai ne? Ir va šiandien moteris, aš irgi forume ją pamačiau. Jinai priejo prie manęs, žinote ką, jūsų labai gražus plaukai, sakau, dėkoju, labai malonu. Ir jinai sako, va jeigu būna žmonių, kurių aš neįsimenu, kažką pakalbėjom, nuėjo ir viskas, tai jūs pamatei ir įsimeni. Ir pirmas, va tas kabliukas plaukai. Ir aš tokia, tai va, wow, matai, nes jų daug. Nes tiesiog yra labai daug, tai va, dėl to yra gerai, kad yra podcastas, nes tu tą tokį, tu gal parodai, kad tu ir turi ką pasakyti ir kad tu esi, ta prasme, iškalbinga, o ne tai, kad, ta prasme, neturi ką pasakyti, neturi žinių ir aš šiandien šiaip darau podcastą, žinai, ir tipo, ai, va, čia labas, ką tu. Nu, tai labai gerai, kad yra tas podcastas, bet jį reikia labai gerai išreklamuoti. Tai va, čia yra įdomu, nes YouTube'as visiškai veikia kitaip algoritmai ir tu, pavyzdžiui, kai keli video YouTube'ą tenais yra visiškai atskira ten dimensija. Jo, aš bandžiau domėtis, bet labai sudėti, kad trending išeitų, kad viskas kokybiškai, kad susiskirstytų tenai, žinai, kai ten rodo, va čia, aš neką patai, čia patai, čia patai. Tai YouTube'o, tarkim, ir TikTok'o, ir YouTube'o, ir Facebook'o, ir Instagram'o labai daug yra skirtingų dalykų. Tai čia reiktų kokio nors žmogaus, kuris labai gerai moka apiforminti, žinai, tai. Pateikti gražiai skaniai. Jo. Tai bet tai labai gerai, kad dabar yra podcast, bet kad tu dabar viską gerai darai. Ką dar patarimų man? Aš tai galėčiau dar, aš tai tavo vietoj tikrai daryčiau arba brandą, arba grupę moterų. Nu, dėl moterų grupės tai jau man buvo įsakęs. Nu, reiktų arba kokį daryti prenumeratą, vat, kaip aš esu padarius, žinai, nu, pavyzdžiui, atskirą profilį ir messengerį, arba tada reiktų kokį nors brandą, tarkim, ar tai būtų su maistu, ar tai būtų su rūbais, ar tai, nu, su kažkuom reiktų kažko. Sieti save ryšti prie kažko. Jo, nu, nes, kad išgimdyt kokį produktą. Aš labai norėjau Telegrame uždarą grupę, ne, kur, vat, moteris, tarkim, projektą, kur aš vykdau projektą, mokymai, tarkim, tiesa, nemokami mokymai po naujųjų metų ir vėl bus apie fitnesą ir mitybą, kam įdomu. Norit, labai naudinga, prisijunkit. Bus ir vėl, dabar aš jau įkūriau įmonę, gerai, SVT akademija jau yra. Įmonė jau turi šiandien įmonę. Taip, va, jau galima sakyti. Žvėriauskas irgi. Jau įmonė. Labai gerai. Jau yra įmonė, ne individuali veikla, jau pradėjom domėtis ir kas liečia mokesčius ir aš įsigilinau į šitą temą labai stipriai. Na ir toliau. Kaip čia, augu, ne? Nes tikrai yra sudėtinga ir rasti buhalterę ir kad viską tvarkytų ir tai teisingai, tvarkingai deklaruoti visas pajamas ir panašiai, ne? Nes, na, nenori turėti, neveikimas irgi yra atsakomybė, pradėkime nuo to. Tai va, tai irgi dabar jau įkūrėm, mes padarėm ir po biškį plėsiu, vystysiu, ne? Ir aš galvojau padaryti uždarą tą grupę Telegrame, kur, tarkim, po projekto merginos, ne? Ir ne tik merginos, ten ir vyrai būna, ne? Pas mane mokymuose, kur aš mokau. Jie tikrai visi po mokymų išmoksta 100%, turi bendrą supratimą apie mitybą, nes milijonai informacijos yra internete, ką ir kaip reikia, bet nieks nežino, kaip reikia teisingai. Ir kaip aš sakau, dviračio mes neišradinėjom, bet yra tie dalykai, kurie tikrai veikia vienam, antram, trečiam, tu bandai, kas yra tau ir netgi jeigu man veikia šiame laikotarpyje, ne, kai man 30, dabar ten 29, tai nereiškia, kad tai veikia man, kai bus 25 arba kai bus 35. Ir mes išmokstam, kaip ir ką reguliuoti, kaip ir ką keitelioti, neturi pagrindą žmogus ir aišku supranta, kam to reikia, kam sportuoti reikia. Tu vedi grupinės? Treniruotės ar ką? Salėje taip, rato treniruotės, bet šiaip mažai. Tai aš vat ir galvoju, kaip daryti tą, nes kad subscribas būtų, ne, pavyzdžiui, Telegramo kanale, bet tu man visada sakai labiau eiti į Facebooką, uždarą grupę. Nu, matai, pavyzdžiui, man Telegramas yra tiesiog labai nejaukus. Nu, man jis toksai, aš nesuprantu jo. Nu, man taip jauku ten ir faina. Aš nemoku, bet matai, aš nemoku ten gal, nes aš tiesiog nelabai naudojau. O man Messengerį yra patogiau, bet va kitos panos sako, man Telegramas ir pem pasiskirsto. Vienos naudoja, kitos ne. Man Messengerį galbūt dėl to, kad rašo kitų žmonių ir, na, blaško. Aš labai taupau laiką, aš labai jį, na, organizuotai tiek Instagramai, tiek Facebookai ir jeigu tai yra Telegramas, reiškia ten aš esu pasiekiama 24/7, ne, ten yra mano darbas, ten yra mano žmonės ir visi mano artimi, Telegramas arba WhatsApp'as, ne, dvi platformos. Tai va, tau reiktų tada grinai išsigryninti,
žinai, kaip apiforminti, kad visom būtų patogu. Nes, pavyzdžiui, aš tai dabar galvoju, iš vis būtų labai smagu ir su Monika, esame apie tai šnekėję, ir su Ingrida, ir su Monika, ir su Jacinta, žodžiu, čia dabar visos čia apie tai šnekėję, apie renginius, kad vesti renginius. Aš norėjau sakyti, aš noriu. Ir labai fainai. Nes, tipo, aš, žinai, galvoju, aš nedaryčiau tų, kur influencerių renginys, ne, kad būtų ir paprastas moteris, kurios nori ateiti, nes visur yra faina, tai yra tokia faina moterų bendruomenė. Va, pavyzdžiui, pas mane dabar atė mokymai, tai yra labai smagu, nes jos visos jau yra susibendravę. Taip ir realybėj, va dabar buvo renginys, ten buvo grinai influencerių. Tai nelabai mes ten pabendravom, tai influenceriai vieni su kitais, daug kas tiesiog labai greit išėjo, ir tipo išėjo toksai, labai fainas renginys, bet man trūko, kad kiti norėtų pabendrauti su kitais, gal tu kažką pasisemsi, gal tu apsikeisi kontaktais. Aišku, aš jau plius minus visas jau beveik žinojau, žinai, bet trūko tokio labiau communication, tai aš dėl to galvoju, aš jeigu daryčiau renginį, aš labiau įtraukčiau auditoriją, labiau būtų daugiau. Nu, tarkim, man vat renginys ir, tarkim, Jacinta ten veda tenais irgi su tavim apie ten, pavyzdžiui, pasiskirsto tai temom, kad viena tenais ką labiau išmano apie mitybą, kita labiau apie ten sportą. Nu, abi jūs realiai visai panašiai darot, bet tu gal labiau, kad dirbi normaliam sporto klube, o jinai tiesiog kartais ten veda, ne? Nepamenu. Jinai su mityba labiau dirba, gal. Mitybos planus. Nu, taip. Ir tą kaip planą. Tai va, pavyzdžiui, būtų fainai, vad grinai, kad ten aš apie Instagramą galėčiau pašnekėti, ten gal ateitų keli brandai, prisistatytų, va, buvo labai fainai, kaip prisistatė, vad grinai buvo 3 brandai, va dabar, Nara Health lietuvių ir Sun 365, vad kur buvo tos sultis, plembo. Atkeliau, gaila, kad neatkeliavo, būtų atkeliau, būčiau atnešęs, sakė dėdžią, jūsų. Nu, tai pavyzdžiui, jie yra antiek pramušę tą brandą, kad dabar Nara Health padarė, tai po tą kaip tokį, žinai, gėrimą. Nu, tai žodžiu, tai norėtųsi, kad ir brandai prisistatytų, ir moteris, bet reiktų labai apiforminti ir surasti vietą, nu, jau kaip ir radau, bet reiktų pagalvoti, ką galit naudingo pertikti, taip ir tau renginiai būtų Aš tau pasakysiu, kokią aš turiu idėją, kurią noriu gyvendinti, noriu padaryti ir aš manau, tai būtų moteris, nu, laukiami ir vyrai, bet manau bus labiau orientuotai moteris, brunchas. Tada, kai aš perteikiu ir vėl žinias apie mitybą ir sportą, sveikatingumą bendrai, bet tai tokioj aplinkoje, ne kai mes ir vėl susijęm su maistu, emocija, nu, tai žiūrėk, čia galima viską labai gerai apjungti. Ir panašiai. Tai čia, pavyzdžiui, gali būti, pavyzdžiui, renginys, ten, nežinau, tap savo geriausią versiją, ten su Silvija Aurėja ir ten kažko ir Monika, tarkim, ne? Ir tarkim, yra kaip ir degustacinė, pavyzdžiui, kokia vakarienė, tiesiog faina, kad jis sėdi valgo ir, pavyzdžiui, dar kad klauso. Ir, pavyzdžiui, kad dar būtų to pačiu ir podcastas. Pavyzdžiui, kad tu vedi man ir Monikai, tarkim, klausimų, žinai, tu vedi podcastą, kad mes, pavyzdžiui, visi ateinam, pirmą mes pavalgom, tada visi pasišneka, išgeria ten šampano, ko tik nori, žinai, Britas, ir tada visi eina, pavyzdžiui, pasiklausyti podcasto. Nu, kad tipo būtų ir žinių, ir dovanų, ir pavalgai, ir pasišnekė. Dėl to aš ir galvoju, kaip čia apiforminti, žinai, kad nebūtų, kad tik tai visi sėdi ir klausosi, bet ir nebūtų, kad visi tik valgo ir vakarėlės. Nu, kad tipo būtų ir to, ir to, ir to, ir to. Ir nauda, ir faina, ir smagus laiko praleidimas. Labai laukiu pagaliau, kada ten visi grįš iš visokių užsienių, nes su Ingrida ten yra verslo mentorė, mes niekaip nesusiderinam laikų, bet nu, mes realiai abi labai panašiai veikiam, nes ne kaip ir irgi su Instagram marketingu, aš irgi, bet dar ir su finansavimu, ten finansais dar kažkom, tai postų nedarau. Tai aš ir galvoju, būtų fainiau imti dar ir kažką su sveikata, nes jeigu aš pašnekėčiau apie sveikatą, tai... Nu, jeigu ieškosit, aš tai mielai. Tai jo, aš čia ne tai, kad čia aš realiai ir tik organizuočiau dabar, tai man reikia, kad kažkas irgi organizuotų, nes aš tai jo organizatorius. Ir aš, jeigu aš galvosiu tai branšą, tai geriau apjungti, nes supranti, jeigu tu apjungi, tada žmogus įsitraukimas didesnis. Pavyzdžiui, jo, nes pavyzdžiui, gal vienam bus įdomu apie marketingą, bet gal tas žmogus galvos, o blemba, kaip gerai, kad čia yra apie mitybą, žinai, gal bus ta auditorija, kad jinai va taip susimaklevo, žinai. Ir tada... Supratau, ką tu turėjai minėti, bet ir dar reikėtų pagrindinės sferas išrinkti, naudingiausias ir aktualiausias kiekvienai moteriai ar aplamai žmogui, ne? Kur būtų kartu ir mama, aišku, nes visus nepraktiškai dauguma, kad ir mama, ir mityba. Tai žiūrėk, tai moteriškumas, sveikata, pinigai. Nu, tai supranti, taip ir yra, nes yra moteriškumas, tas sveikata. Nu, tai jeigu tu nori būti moteriška, tu turi turėti ir energijos, ir jėgų, ir grožio, ir pinigų. Nu, tai realiai. O žinai, marketingas tai yra pinigai. Nu, tipo, nereikia tik apie Instagramą šnekėti. Galima apskritai apie marketingą šnekėti, žinai. Nes tas pats, pavyzdžiui, Elvinas, Monika, aš tai realiai, nu, va, taip ir darom. Tai ką, mūsų podcastas jau į pabaigą, labai smagiai pasišnekučiavom su Aurėja. Dėkojam visiems, kas buvote su mumis ir turim jums dovanų. Taip, tai kadangi jau prašnekome apie artėjantį renginį, tai pagaliau atrodo, kad išėjo išsigryninti, koks tai renginys galėtų būti, nes aš jau labai senai apie tai galvoju, bet realiai čia, manau, buvo ir ženklas, kad ir susitikome. Nu, mes, jeigu pasišnekam, tai kažką išgimdome. Tai žodžiu, dabar gimdome renginį ir tada 2 moterim padovanosime nemokamus kvietimus
random išrinksime jūs, jo, 2, ne? 2. Nu, tai Nesu draugė, būtinai su Jo, drauge. jeigu jūs norite mitybos planų, tai galite kreiptis pas Silviją. Tada, jeigu norite konsultacijos pas mane arba į mokymus, arba į rėmėjus ir... Irgi ką mes dar galim duoti? Pas Aurėją. Ai, dar galite parašyti, kokį norėtumėte sekantį svečią pamatyti. Jo, parašyti tikrai va labai įdomu. Ačiū jums visiems, subscribinkit ir iki pasimatymo kitoje laidoje. Sveiki visi. Šiandien... Geriausia pradžia bus. Sveiki visi, kas normalus. Visiems kitiem čiau. Gerai, viskas. Sveiki visi. Šiandien vėl susitikom laidoje Mintis be filtro. Be filtro. Mes visada išvis. Sveiki visi, šiandien jums suformuosiu nuomonę.